kalbam apie kyšius. Aš ir pats ir ežį naudojau, ir ginklą naudojau. Nu bleva, nu nes, nu at netikim. Juodoji dama, tai ji yra... Žinojau, to papasakos. Ji yra dizelinė. Pėda guli prie motorolerio, o jis guli 3 metrai nuo motorolerio. Tai pilnai atitrūkusi koja. Žalia BMW paimsiu, nu tai turbūt stabdys ir stabdys. Ar apsimoka eiti policiją, žinai, ar įdomu, kiek pinigų moka ir panašiai. Nu ką, visą mėnesį, beveik visas mėnuo praėjo be podcastų. Nesijaudinkit, mes esam nufilmavę nemažai podcastų. Vasarą kiekvieną savaitę galbūt šiek tiek rečiau pasirodys podcastas vienas ar kitas. Kaip matot, mes dabar pamažu filmuojam automobilių apžvalgas. Dabar prasidėjo pats gazas, pats sezonas. Žinau, kad jūs laukiat ir tų video, mes ir jums darom. Klausykit, šiandienos podcastas yra su Vitalijum Vaitkevičiu. Aš taip įsivaizduoju, kad jūs jį matėt ir telike, ir Instagram'e, ir Facebook'e. Jisai yra labai populiarus žmogus, jisai yra aфиgenas pareigūnas. Žinokit, kad aš jį pasikviečiau, aš nesitikėjau, kad bus toks įdomus. Ir tiek žmogus, tiek podcastas ir bus labai labai paprastas kaip žmogus Vitalijus. Tai žinokit, mes su jo podcastu metu jūs po to žiūrėsit, būtinai pasižiūrėkite iki pat galo. Mes su jo paleisim tokį flešmobą. Būtinai pasižiūrėkite, ten bus hashtagas tam tikras, reikės nusifot... Ai, žinokit, nieko aš jums nespolinsiu. Žiūrėkit, kaip visą sakau, kavos arbatos, kažkokių nors sveikesnių užkandžių ir pagalais gerai praleiskit laiką su manim ir su Vitalijum Vaitkevičiu. Nors palauk, pastatėjai laiką, pasidalinai su draugais, jeigu neprenumeruoji kanalą, būtinai tai padaryk. Ir dabar žiūrim podcastą. Man patinka nagrinėti žmonių elgsenos priežastis. Taip aš tapau savotišku ciniku, pasaulio stebėtoju. Surask, pergudrauk, nužudyk, parodyk kitiems, suvalgyk, dominuok, palik įpėdinį. Man taip netinka. Žinau, kad ir tau. Atėjo laikas keistis. Neadekvatus aš. Pradėk nuo savęs. Klausykit, stoviu kamštį ne dėl to, kad pas pasirinkau tai, bet mano paspirtukas iš tikrųjų yra servise. Bet ne dėl to, kad jisai sugedo. Mano paspirtukas yra servise vien dėl to, kad aš su juo numyniau virš 700 km. Ir nu, mano greičiai, žinokit, aš toks esu ekstremalas, man labai patinka greitai važinėti su paspirtuku. Tai aš labai greitai visą važinėjau, tai reiškia, greitai įsibėgėjau, stabdau, įsibėgėjau, stabdau, įsibėgėjau, stabdau. Ir be abejo jau susitrynė kaladėlės. Tiek priekinės, tiek galinės, o stabdžiai, būtent važinėjant tokiais greičiais, tiesiog, kaip matėt, prieš tai rodžiau, kem 6 km per valandą galima vyniot. Nuo kalno vyniojau 50 km per valandą. Beje, įsigijau šalmą, taip kad draugai, šalmą būtinai įsigykit, jei iš jūsų kurie varinėjat su riedžiais ir kur greitis yra tikrai, tikrai neblogas. Susidėvėjo mano stabdžių kaladėlės ir man reikia jos pasikeisti. Stabdžiai tai yra labai labai svarbu. Bet žinokit, vasarą tikrai aš pradėjau važinėti riedžių nuo... Bliamba, iš tikrųjų, tai nuo kovo pradžios, nuo kovo pačių pirmų dienų, kai tik gavau šitą riedį, kai tik mes padarėme integraciją kartu su riedis.lt, su mano bičiulis, aš iš karto pradėjau važinėti ir bliamba, važinėjau, žinokit, ir kai šalta, ir kai karšta, važinėjau, kai minus 5 buvo, ir kai buvo lietus, fuck it, atlaiko, man tai yra svarbiausia. Jeigu aš jums kažką ir galiu ir noriu parekomenduoti, tai žinokit, man labai svarbu, kad šitas produktas tikrai būtų kokybiškas, o ne tokia snaigė, kur tu pravažiuoji šiek tiek per balas ir iš karto ištirptas šitas riedis kaip moliūgas kažkoks, arba moliūgų tampa kaip toj pasakoje. Ne, tikrai aфиgenas dalykas, žinokit, numynio virš 700 kilų. Visiems rekomenduoju vasarą, ypač gerų oro, pofiktas automobilis, žinokit, 40, virš 40 kilų netgi galima numint su šituo riedžiu. Visi įsigykit, rekomenduoju tikrai, sutaupysit ant parkingo. Aš centre gyvenu, centre dirbu, man parkingas yra gan brangus dalykas kiekvieną dieną, jeigu tai daryt. Ant savo laiko sutaupysit kūro sąnaudom, absoliučiai viskam jūs sutaupysit. Paskambinkit mano draugam iš riedis.lt, pasakykit, blemba, noriu atvažiuoti pas jūs, išmėginti kelis variantus, ką man galėtumėt parekomenduoti, pagal jūsų poreikius parinks būtent jums atitinkantį variantą. Riedis.lt, o dabar tęsiam žiūrėti podcastą. Vitalijau, pasikviečiau tave dėl kelių priežasčių. Visų pirma, tai seku tave jau gerus metus Facebook'e. Apie tave sužinojau labai paprastai, mano sekėjai pastaruoju metu, nu, turbūt jau pusantrų metų. Kiekvieną kartą, kai mes išleidžiam naują podcastą, sako, ta pasikvies. Ir tavo vardas ir pavardė kelintą kartą tu šmeižavo, nu, kaip šmeižavo, būdavo ir sako,
Kodėl vis dar nepasikvietė Vitalijus? Kodėl vis dar nepasikvietė to? Kai padarėm su Daliumi Mackelą, tai jis sako, pala, taigi dar yra Vilnietis, yra, žinai, jaunasis Dalis, dar tas. Sako, kas čia po galais toksai? Aš į Facebooką įlindu, žiūriu, kad A, sekėjų yra, B, įdomus postai, gerai atrodai, nu viskas, žinai, faina, viskas limpa. Bet aš visada duodu šiek tiek laiko, kad prajaus, pasižiūrėt, žinai. O antra priežastis dėl to, kad visai nesiniai darėm su vienu čionais veikėjų tokiu podcastą. Jis sako, jisai yra autorius, jisai važinėjo po mokyklas, pristatinėjo savo knygas. Ir sako, vieną dieną kažkodėl nutariau paklausti, ten 16-17 metų moksleivius, paklausti, o kas jiems yra autoritetas, ką jie seka, žinai. Tai sako, vienu balsu, balsavo, sakykime, rėkė vieną vardą. Aš žinau, kas tai per žmogus, žinau, aš kaip seku Facebook'e, neseku, bet žinau, ką jisai daro Facebook'e. Tai man toksai, žinai, facepalmas. Aš negaliu suprasti, kodėl 16 metų, 17 metų jaunuoliai seka tą žmogų, vadina jį autoritetu, nors jisai kuria destruktyvę informaciją, jisai dalinasi tą informaciją, jisai pats iš savęs yra destruktyvus žmogus. Ir man yra labai labai svarbu rodyti tikrus pavyzdžius ir žmonės, kuriuos mano manimu turėtų sekti kuo daugiau žmonių, kad jie būtų jiems autoritetai. Ir dėl to padarėm, sakykime, su Daliumi. Dalius yra mano autoritetas didžiulis, aš jį sekiau ten turbūt 15 metų, man buvo garbė, žinai, su juo susipažinti, pabendrauti. Yra žmonės, kuriuos seka mažesnė dalis žmonių, bet aš norėčiau, kad sekamumas būtų didesnis. Vienas iš jų esi tu. Visų pirma, pareigūnas, visų antra, Facebook'e aktyvus, tai reiškia ant vienos bangos, kalbi tą pačią kalbą, kaip kalba ir 30-mečiai, ir 15-mečiai, ir 10-mečiai, ir 20-mečiai. Tai ačiū, kad atėjai. Ačiū jums, kad pakvietėt. Pasakok, tu dabar kokias pareigas eini, jeigu galima taip sakyti, kad mes maždaug suprastojom? Aš esu Vilniaus apskrities patrulių rinktinės vyriausiasis patrulis, tai kitiem nieko tai nereiškia, kad patrulis, kiti žino, kad patrulis tai patruliuoja, reaguoja iškvietimus, jeigu vyksta eismo įvykis, jūs kviečiat pareigūnus, mes atvažiuojam, aš atvažiuoju, jeigu šeimoje ar kažkur kitur, kažkur konfliktas bus, jums reikės pagalbos, matysit plėšik ar panašiai lygiai taip pat, aš atvažiuosiu. Ir tiesiog jūs matysit kelyje patruliuojančius mane su kolegomis. Plau, jeigu atsitiks bėda, kodėl jūs važiuojat patruliai, o ne paprasta policija? Jūs kelio policija? Ne, mes dabar, kaip sakant, viską darom. Policija tai dabar to susivienodina ir mes viską darysim viename. Tai ir eismo įvykį forminsim, jeigu bus kažkoksai, tai ten, tarkim, iš jūsų automobilio pavoks veidrodėlius, aš irgi atvažiuosiu. Stengiamės kokybiškai greitai pasirodyti įvykio vietoje. Pla, oficialiai dabar dar yra kelių policija ir paprasta? Yra. Dar yra, bet jau reformacija vyksta. Jo, yra, bet susivienodino funkcijos. Anksčiau kelių policija tik tai reidus darydavo, už kelių eismo taisyklės bausdavo, o dabar, kaip sakant, viskas susivienodinam. Nes vis tiek, jeigu važiuoja kelių policijos ekipažas ir stovi kažkoks žmogus, kuris geria alų, tai kaip tik, nu, žmogus mato ką? Jis mato policiją. Jis nežino, ar tai yra kelių policija, ar tai yra patrulių rinktinės pareigūnai, kurie daugiau akcentuoja, kad viešos tvarkos pažeidimus, o kelių policija į kelių eismo taisyklės. Tai žmogui policija yra viena policija. Tai jis nori, kad pareigūnas, policija užtikrintų jo saugumą, kaip sakant, įspėtų, nubaustų tuos pažeidėjus ir panašiai. Klausi, tai tas, kuris gatvį daro 50, jis nori, kad nebūtų jis saugus, o kad prie jo nieks nelystų ir kad jis turėtų daryti tos 50. Tai jis turėtų tą 50 daryti kažkur tai kitur. Užlindęs, kad nesimatytų nei policijai, nei praeiviam ir netrukdytų, nes negražu dabar, jeigu aš ateisiu prie balto tilto, norėsiu, pasitiesiu pleduką, šiltą vasarą, aplinkų mane visi girto kliaus. Tai visų pirma, kaip geria, kas vyksta, balso pakilimas, vėliau kažkoks konfliktas, šiukšlės, rėkavimai, lėbuvimai, bet aš to atėjau ko, pasišildysi, pasižiūrėti gamtą, pasižiūrėti Vilnių, gal kažką tai pavalgyti su drauge, tai aš noriu ramiai, tvarkingai pasižiūrėti, o kitiem kliūna. Bet butelį galima, galima jo neslėpti, bet galima įvynioti, sakykime, į maišelį neskaidrų, ar ne? Ne, viešoji vieta išvis negalima gerti. Išvis negalima gerti. Visai negalima gerti, ne. Viešoji vieta yra absoliučiai visos gatvės, parkai. Aš žinot, kaip sakau, viešoji vieta yra ta, kur galim visi ten papulti. Baras jau nėra viešoji vieta. Ne, tai taip. Kavinė, restoranas. Taip, bet tarkim, krūmas, į krūmą galim sulysti irgi visi. Tai yra irgi vieša vieta, ten ir galiu aš ateiti, galite ir jūs. Ir visi kiti, tai jo, principė, ta, kur galim visi susirinkti, kažkur nevaržomai, tai yra vieša vieta. Klausyk, Vitalija, pastaruoju metu pastebėjau, kad vis mažiau ir mažiau, nu, kaip tai vadinamos kelių policijos. Labai retai matau tuos pačius reidus, labai retai matau iš viso automobilius, kurie
šaudo greitį, žiūri, dar kažką, ar čia buvo vėlgi iš reformos specialiai padaryta, aš nepamenu, kada paskutinį kartą mane stabdė, aš, okei, prieš tai turėjau ten Citroeną, tai niekam nebeįdomus, būdavo reidas, visus stabdo, žiūri Citroenas, taip, važiuokit. Po to ten pasatas, okei, nu dabar galvoju, žalią bambą paimsiu, nu tai turbūt stabdys ir stabdys. 14 mėnesių, nulis, nei kartų nesustabdė. Tai čia gerai ir blogai? Tai čia, nu kaip gerai, aš 50 nedarau, tai žinai, visą vairuoju blaivas, tai man tai gerai. Matot, vėlgi, vieni nori, kad važiuotų, juos nieks netrukdytų, kiti nori, kad juos pastabdytų. Kalbant apie reidus, reidai iš tikrųjų vyksta kiekvieną savaitgalį. Kas skaito spaudą, žiūri žinias, tikrai mato, kad kiekvieną savaitgalį reidai vyksta. Taip pat ir paprastom dienom reidus daro kelių policijos pareigūnai. Yra dar, kaip sakant, specialios paskirties tarnyba, vadinama seniau Respublikos kelių policininkai. Jie būtent atkreipti dėmesį galima į tas naujas Audi, jeigu matė, tai jie važinėja po visą Lietuvą. Tai gali būti šiandien Vilniuje, rytoj Kaune, poryt Klaipėdoje ar ten kituose mažiuosiuose miesteliuose, kur irgi atlieka reidus, iš tikrųjų intensyviai atlieka ir daug pagauna tų pažeidėjų, užkardo teisės pažeidimų ir atlieka, manau, tikrai didelę prevenciją. Tai kas liečia greičio matavimą, tai iš tikrųjų taip seniau būdavo, kad tikrai greitį matuodavo, ar ten važiuojam paprasta gatvė Vilniaus kažkur tai stovi pareigūnai, matuoja greitį, dabar tų nešiojimų tokių prietaisų iš tikrųjų jų sumažėjo, ten buvo seniau tokie berkutai, kur jų buvo labai daug, bet tam tikrais atvejais, kaip sakant, juos panaikino, nes buvo išvilgta ten korupcija ir, kaip sakant, kažkas su matavimais ten kažkas irgi buvo blogai. Tai atsisakė tų prietaisų ir nematuoja to greičio, bet yra be abejo tų tokių tobulų matuoklių, būtent irgi atlieka tą, kaip sakiau, respublikinę kelių policiją, kur tikrai intensyviai matuoja tą greitį ir tikrai iš karto užfiksavus, iš karto formuojasi administracinį teisės pažeidimo protokolas. Taip pat dar, jeigu esam matę, kad yra nežymėti automobiliai, kurie taip pat fiksuoja greitį, yra nauji, čia dabar irgi išvažiavę gatvės, kelių policijos automobiliai, kurie intensyviai matuoja. Tai jie realiai netgi gali nušauti ir tavęs nestabdyti. Jo, ne? Nestabdo. Tai esmė tame, kad jeigu jūs važiuojat viršėt greitį, tiesiog ten tarkim 20 km per valandą viršėt greitį, tai kaip ir jūsų nėra tikslo stabdyti dėl to, kad nu, jūs tiesiog viršėt greitį, jau jūsų pažeidimas yra užfiksuotas, jis automatiškai yra apdorojamas mūsų duomenų bazėje ir jūs tiesiog ateis laiškas, kad jūs tam kelyje tuo laiku viršėt greitį. Bet jeigu jūs važiuojat ten viršėt 50 km per valandą, ten manevruojat, pavojingai važiuojat, jūs būsit nedelsiant sustabdomas. Ir... Nes pavojų gerai. Taip. Ir iš karto būsit nubaustas. Išaiškinta tapatybė. Iš techninės šiek tiek pusės. Jūs, pavyzdžiui, važiuojat automobiliu, kuris gali nuskainuoti pagal automobilio numeris. Ar turi draudimą automobilis, ar ne? Viską tai galit pasižiūrėti, nebūtina jums stabdyti. Jo, viską mes galim pasižiūrėti, taip. Bet pas mus yra kompiuteriai mašinoje, mes labai mobilus dabar. Kompiuteriai, printeriai, tai žmogus kitą kartą pamato, o, printeris pas jūs čia išlenda protokolas, kaip čia. Tai iš tikrųjų pas mus daug visko priemonių yra, tai mes galim nestabdydami, tiesiog biškį pasiekdami jūs iš galo. Įsiaiškinti, kieno tai automobilis, ar jis turi draudimą ar techninę apžiūrą, ar vairuotojai nėra atimta teisė, ar panašiai. A, tai reiškia, aš galbūt dėl to ir važinėjau, niekas nestabdo, nes žiūri, draudimas yra, vairuotojo pažymėjimas turėtų būti, tai reiškia, gali dėl to ir nestabdyti ir dar išleivas. Tai nuo 2017 metų iš vis nereikia, kaip sakant, dokumentų vežiotis, vieną iš asmens dokumentų gali vežiotis, jeigu sustabdo pareigūnai, tu patik ir viskas, mes pasitikrinam viską per duomenų bazę. Klausykit, ką turit galingiausio? Žinau, kad pas jūs Audi yra galingos. Tai čia ir bus galingiausia automobiliai jūsų? Nu jo, čia yra galingiausia. Ten benzas ar dizelis pas jūsų? Būtent apie kurią. Jeigu ta nežymėta, kur vadinama juodoji dama, tai ji yra... Nežinojau, to papasakos. Ji yra dizelinė. Galinga. Iš tikrųjų, tai išvysto virš 300 greitį, tai iš tikrųjų, nepabėgsi. Nu kur tu pabėgsi? Eina savo. O kitos tos, kurios yra žymėtos, kurios labai gražiai, sakykime, pažymėtos audinės irgi. Nu, nenori čia visko atskleisti. Duok laifhakų, kad žmonės, prevencija, kad hebra suprastu, virš 300 važiuoja, okei, mano ten, sakykime, aš kitai pasakysiu, Vadimai, kiek matom gaudinių, tai nieks nepabėga Vilniaus mieste arba kitur.
Buvo vytasi ir BMW, ir BMW X6, ir autostradoj. Mūsų tikrai automobiliai ne kiek neatsilieka nuo jų. Tiesiog išlaikom tam tikrą atstumą saugų ir mes kuo puikiausiai vejamės juos. Be abejo, yra, kaip sakant, tikrai tų galingesnių automobilių negu pareigūnų, tai čia yra faktas, bet iš tikrųjų turi būti ir vairavimo įgūdžiai, ir teritorija žinojimas, ir daug kitų aplinkybių, bet mūsų yra, kaip sakant, daug, tai mes galim susiburti ir sustabdyti. Galbūt jūs išvažiuosit kažkur į kitą kelią, ten jau lauksim su patys tu ežiu. Kitos yra spec priemonės, taktiką naudojam. Ežiai yra pas jūs? Kiekvienam automobilį yra ežys. Tai... Bagažiniai kažkas turbūt. Nu, pas mus yra tokios vietos, kur mes pasidedam. Tai tikrai, jeigu išvažiuosit kažkur kitur, lauks ekipažas, tai jau lauks su jūsų su ežiuku. Tai... Bet jau turėtum turbūt sprūkt, kad jau ežį panaudotų prieš mane. Aš ir pats ir ežį naudojau, ir ginklą naudojau. Tai iš tikrųjų matot, kaip viską pasižiūri, kaip žmogus bėga. Esu ne vienose gaudinėse dalyvavęs, iš tikrųjų, tarkim, žmogus gali bėgti paprastai lygiam kely, važiuoja 80 ir nestoja pareigūnam. Kitas gali važiuoti lygiam kely ir 200, jis jau realų pavojų kelia. Taip. Kitas būna mieste, jeigu jis važiuoja 120, 140, jis bėga nuo policijos. Buvo tokiu atveju, kad ir per šaligatvius važiuoja, ir borteliais važiuoja, ten žmonės eina, dviratininkai, tai tokį žmogų turi nedelsint stabdyti. Tada tai gali pasirinkti ir taranavimą. Ginklo naudojimo, bet ginklo naudojimas mieste, kaip diena žmonių yra taip vėlgi pavojingas. Labai iš tikrųjų turim greitai, ekstremaliom sąlygom, kaip sakant, viską įvertinti ir atitinkamus sprendimus priimti. Tai yra sunku, bet mes mokomės to, pas mūsų situacija tikrai yra, tai stengiamės išmokti, bet kas nedaro klaidų, tas neišmoksta. Tai būna tų klaidelių, mes analizuojam per mokymus ir panašiai, bet šiai dienai galiu tikrai pasakyti, kad policija yra tvirta, stipri ir viskas, kaip sakant, tik tobulėja. Papasakok apie pasiruošimą. Policijos akademija kiek užima laiko? Policijos mokykla. Policijos mokykla, atsiprašau. Dabar metai laiko. Metus laiko jo. Ateini? Aš mokiausi dar po pusantrų, bet aš mokiausi pasienį. Pasiruošimas yra labai toks, kaip sakant, panašus. Tiek pasienį, tiek policijoje. Tai baigi 12 klasių. Turi čia būtina. Jo, būtina. 12 klasių turi būtinai įsilaikyti, kad jeigu tu nori būti pirminės grandies pareigūnų. Tai reiškia, pirminės grandies pareigūnas tai yra tas, kuris patruliuoja gatvėse, tas, kuris poste būna. Nu, toks pirminės grandies. Tai baigi 12 klasių, turi vidurinį išsilavinimą, keliauji, praeini medicininę apžiūrą. Sveikata turi būti tavo labai gera, tvarkinga. Be abejo, jeigu tu ten, tarkim, gyvenime kažkuo, tai sergai ir panašiai, irgi daug asmeniškai klausimų sulaukiu, bet sakau, aš ne medikas, negaliu atsakyti, tai gal tiesiog pasidalinsiu savo patirtimi, ko net nesu labai daręs, tai vat, bus labai geras dalykas paklausyti žiūrovom. Tai esu irgi turėjęs tam tikrų ligų, bet kadangi bijojau į medicinę apžiūrą, bijojau iš tikrųjų, kad ar aš praeisiu kortelio storumo tokia, tikriausiai jūsų mažesnė. Ne, bet žinok, irgi dabar. Iki 12 metų, va, tokios to. Aš kažkaip žiūriu pas kitus, ten tokio pas mane tokia. Ligų ten buvo visokių. Ir bet aišku, aš paskui išaugau, sveikas, kaip ir dauguma žmonių išauga. Ir tiesiog, kaip įėjau tą medicinę apžiūrą, aš įrodžiau, kad esu sveikas. Man buvo papildomi tyrimai paskirti, bet aš viską įrodžiau. Aš esu sveikas ir aš praėjau. Taip, nervų kainavo tikrai. Viskas medicinė praeita, laimingas, viską. Paskui tave patikrina policija, ar, kaip sakant, esi neprikaištingos reputacijos, ar pas tave yra, nu, kaip sakant, viskas tvarkoji. Viską tai irgi praėjau, man leido toliau dalyvauti trankoje pasienyje. Tai ruošiausi, visą vasarą bėgiojau, sportavau, kad nubėgti 3 km, nes tam yra laikas. Norėjau kuo greičiau, kuo geriau iš tikrųjų prabėgti, išlaikyti fizinį pasirengimą, tai yra prisitraukimai, bėgimas 3 km, paskui ten toksai kliučių ruožo testas toksai iš tikrųjų. Tai vat iš tikrųjų ruošiausi atsakingai, nes labai to norėjau. 11 klasė jau apsisprendžiau būtent dėl to tikslo, tai pasirengimas visada mano toksai buvo fizinis, nes tai va, praėjau viską, gavau atsakymą, kad įstojau to, ko norėjau ir patikau į pasienį. Mokslo metai, pusantrų metų buvo man labai geri iš tikrųjų, dėl to, kad ten, gal žinot, medininkų pasieniečių mokykla. Yeah. Labai iš tikrųjų tobulos sąlygos buvo gyventi, tiek sportuoti, gaminausi, valgyti pats, mes ten nuo pirmadienio iki penktadienio
pasiema maisto, gaminamės, kepamės, valgom, kažkas tai kažkam tai pridaro dėžutėse. Tai o savaitgaliu išvažiuoja? Jo, nu, bet ne visada, nes būdavo darbų dėjimai. Tai iš tikrųjų gyvenimo sąlygos buvo iš tikrųjų labai super, nes sportas, režimas. Aišku, rytinė mankšta užknysdavo, reikėdavo 6 valandą keltis, ar šalta, ar šilta, tu turi būti tenais ir sportuoti. Bet kai pripranti, tą gauni režimą, tai iš tikrųjų tai tik ugdo charakterį. Tai vat pusantrų metų aš visada kėliausi taip, valgiau tuo pačiu laiku, sportavau tuo pačiu laiku, mokiausi taip pat ir nu, iš tikrųjų labai patiko, vat, galiu pasakyti, pusantrų metų tai yra vieni geriausių mano gyvenimo, ką aš tenais. Taip, tuo metu, kol ten mokiausi, aišku, žinai, visur tų niuansų yra ir užknisa tas, bet paskui kaip išeini, įvertini, kad tai tikrai labai pakeičia tave kaip asmenybę, sustiprėjai, subręsti ir labai man patiko. Tai vat, baigęs pasienį, aš pradėjau dirbti pasienį, padirbęs ten 3-4 mėnesius, supratau, kad aš noriu į policiją eiti. O supratau dėl to, kad mano buvo toks pasirinkimas. Arba pasienis, arba policija. Galbūt dar kariuomenė. Kažkas iš tokių teisėsaugos institucijų funkcijų. Tai būtent ir nuėjau pirmą dalyvauti atrankoj pasienį, nors buvau ir dokumentus padavęs į policiją, laimėjau pasienį, tai ir ten buvau. Bet kai baigęs pasienį, iškart supratau, kad noriu eiti į policiją. Tai yra... Ten veiksmų daugiau? Be abejo, policija tikrai to veiksmo, dėl to, kad tu būni mieste, bendrauni su žmonėm, padedi realus, kaip sakant, darbas. Pasienį tai yra daugiau miškai, nebent mes kur galim sutikti pasieniečius važiuodami pro valstybės sieną. Baltarusija, Rusija. Taip, tai galim ten tik tai sutikti. Tai kažkaip norėjusi čianais labiau padėti, tai ir supildžiau dokumentus, perėjau į policiją ir pradėjau dirbti Vilniuje. Tai vat Vilniuje, kai pradėjau dirbti, dar ir dirbu. Klausyk, kaip būdamas 17 metų supratai, kad nori į policiją patekti? Iš tikrųjų, žinokit, vadimai, net ne 17 metų, tai buvo dar anksčiau. Tik tai, kaip sakant, man visada patikdavo kažkur ten bėgioji, pasiėmęs kažkokį pagalį kaime, šaudai, nu, visi mes turbūt taip darėm. Žinoma, kad policininkai dabar bėgioja ir šaudo kažką. Taip įsivaizdavom tą darbą, kaip sakant, nu, koks berniukas augęs neturėjęs ten medinio, ar dabar ten tų yra pistoletų ten ir šaudo, ir strėlėm, ir panašiai, visi taip darė. Nedarėt pat? Ir dariau, bet kiek tau metų? Man 26. 26. Nu, tai mes vienos kartos, beje, tu, ne jūs. Tai aš nežinau, aš pas tavo būdavo Švarcnegeris, Stallone, man nusipė buvo. Tai va, tai iš tikrųjų nuo mažiems kažkaip sugalvojau, kad nu, kažkas su tokiom įstaigom. Nes tas traukia, nu tai man taip vyriškumą teikia, uniformą kas be ko. Tai va, o tikrai ne 17, tai buvo žymiai anksčiau, tai galiu gal drąsiai sakyti, kad tai svajonės įgyvendinimas mano, pasiekta svajonė. Nežinau kaip ateity, ar keisiu darbą, ar nekeisiu. Bus matyt, bet esu imlus visur. Svarbiausia yra noras. Kada tu pradėjai policininku dirbti? 18-19 įstojai, pusantrų metų, tai apie 20 būdamas, ar ne? Pradėjau dirbti, dabar žinokit, 21 jau buvau pareigūnas. Man tiesiog, žinai, smalsu ir kad praeitą kartą, kada mes padarėm su Daliumi video, daug klausimų po to atsirado komentaruose. Ar apsimokaiti policiją, žinai, ar įdomu, kiek pinigų moka ir panašiai. Nu ir mes ten pradėjom diskutuoti, aš sakau, koks tikslas pinigų užsidirbti, tai galbūt ne policija, jeigu padėti žmonėm, tai turbūt tas ir tas. Tai pirmos grandies policininkas čia viešas sektorius, tai reiškia, tie atlyginimai šiaip jie yra vieši, kaip suprantu. Taip, aš kaip šiandien, kaip sakant, ėjau pas jūs ir sakiau, kad galiu papasakoti daug ir apie viską. Taip pat dar Instagram'e patį pritaginau, reiktų pasitikrinti, ten gal klausimų gausit. Nepaslaptis, pirminės grandies pareigūnas uždirba 700 eurų. Tai reiškia, į rankas. Jo, diena naktis, tau 700 eurų. Nu, normaliai? Ne, nu, principė, kaip sakant, kiek reikia uždirbti, kad būtų gana. Nu, tai čia, kiek fantazijos turi? Aš, kaip sakant, yra manęs tai paklausė, aš paprastai pats sakiau ir galiu atsakyti dabar, kad man turėtų būti toks atlyginimas, kad į 5 metus aš galėčiau pasikeisti automobilį, ne naują, dėvėtą, bet galėčiau, kad galėčiau kiekvienais metais per atostogas išvažiuoti kažkur tai pailsėti, kad nesukti galvos mokesčiam ir, kaip sakant, tiesiog nuėjus į parduotuvę, taip pat oriai apsipirkti, pavalgyti ir panašiai. Tai nemanau, kad tai turėtų būti ten 3000 ir panašiai. Turėtų būti adekvatus valstybės tarnyboje atlyginimas, nes darbas yra ganėtinai sunkus. Tai. Pirmos grandies. Po to, po kelių metų, gali pretenduoti į kitas jau pareigas. Ne, tai tu turėtų įsilavinimą. Jei iki pirminės grandies, kaip sak, dirbant pirminėje grandį, tai užtenka vidurinio įsilavinimo. Jeigu nori į aukštesnę grandį, turi turėti įsilavinimą. Tai reiškia eiti studijuoti, mokytis ir gauti diplomą.
Šiuo metu aš irgi mokusi, kolegijoje mokusi, baigęs ją, žiūrėsiu, ar eisiu toliau į aukštesnės pareigas, ar kažkas... Bet yra sąrašas šitų kursų, kur, ko reikėtų mokytis? Nu, prasme, chemijosgi nesimokysi ir po to... Matot, jau dirbant pareigūnų, tu turi turėti tiesiog aukštą įsilabinimą ir tu gali eiti, tarkim, į trėjo pareigas, į kriminalisto. Ir algas skiriasi, jau atėjus 850 iš karto ten. Paskui vėl ten kyla, stažas, kaip sakant, priedai ir panašiai. Tai svarbiausia turėti, kaip sakant, jau į kokius vadovo pareigas, va, tarkim, pažiūrėjus kažkur pavaduotojas, koks Vilniaus apskrities, tai turėtų turėti teisinį išsilavinimą. Teisinį išsilavinimą? Taip. Tai čia yra ką veikti. Tai yra ką veikti. Čia yra... Tai pažiūrėkite, tarkim, mūsų aukšti vadovai, jeigu pasižiūrėsim jų sąrašą, aš dabar tik nenoriu sumeluoti, tarkim, generalinio komisaro Lino Pernavo, tai pas yra, aiškiai, prašta, kada jis ką baigė, kur vadovavo, teisinis diplomas įgytas pas mus žmonės, iš tikrųjų, žinokit. Bet Linas ir šiaip yra maladės, jisai sportininkas, taip, geras taip. Sportininkas. Jaunas dar jisai, labai jaunas. Žinokit, metų nepasakysiu, bet iš tikrųjų malonu matyti, kaip aukščiausias vadovas sportuoja, turi gerą fizinį pasirengimą. Kaip sakant, nu, šaunu, kad mes turim tokį vadovą, o ne... Bet iš kitos pusės mes matom, kaip jisai nesiniai buvo generalinės prokuratūros vienas iš prokurorų. 50 padaręs, pridaro kažkokių tokių kvailysčių neįtikėtinų. Ir vat, kada ateis, žinai, ta riba, man įdomu, kur nesvarbu, kokios tavo yra pareigos, tu būsi nubaustas. Nes tokias pareigas einant į žmogų, nu, turėtų bausti ir gan smarkiai bausti. Bet aš manau, kad viskas taip. Nuplauks, taip, nu, soriukas. Žinot, vadimai, iš tikrųjų ir man pačiam netgi įdomu tas klausimas, kuo tai viskas baigsis. Nes pas mus žurnalistai netlieka, kaip sakant, tos pilno darbo. Jie parodo, kad faktas buvo, o kaip faktas baigėsi, neparodo. Tai visuomenė irgi, vat jūs norėtumėt pažiūrėti, kaip ten buvo. Aha, ten prokuroras padarė avariją, o kaip viskas baigėsi. Tai mano galva, kad be abejo, jis turėtų būti nubaustas, kaip ir visi būti nubausti. Kaip sakant, bet mes esame iš tos pačios visuomenės. Ar pareigūnas, ar prokuroras, ar panašiai. Faktas, kad esame iš tos pačios visuomenės, bet mes, būdami tos pačios visuomenės dalimi, žinom daugiau įstatymus, žinom atsakomybę didesnę, turim rodyti pavyzdį kitiem, tai panašiai ir panašiai. Tai koks prokuroras, kuris rodo tokį pavyzdį. Taip pat faktas. Bet taip yra. Papasakok apie pasirengimą. Per pusantrų metų vairavimo, koks buvo pasirengimas, koks buvo šaunamųjų ginklų pasiruošimas. Matot, pas mus visada yra tobulinamas. Ten mes ir ekstremalaus vairavimo kursus turim. Kiekvieną mėnesį pas mus yra sportas. Sporto metu mes sportuojam. Šaudom, imituojam situacijas, treniruojamės, tikrai galima sakyti, kad mokomės atsakingai. Taip pat ir teorinės dalys yra, tai daug kursų turėjau, tazerio kursai, ginklai, paskui esu dar dalyvavęs geriausio šalies pareigūno konkurse, tai ten buvo visą savaitę, tai buvo labai įdomu. Pamačiau, kad tikrai turim Lietuvoje labai profesionalių kolegų, kas tikrai teikia džiaugsmą. Kad kitose miestuose yra tikrų profų, nelaimėjom, tai reiškia, jie didesni profai, bet iš tikrųjų pasirengimas jis tikrai yra labai su esamais finansais, su esama, kaip sakant, technika, ką mes turim, tikrai aukštas policijos pasiruošimas Lietuvoje. Vitalija, tu 6 metus esi pareigūnų, tu turbūt jau nesi užklupęs tų laikų, kai, sakykime, slėpdavosi kelių policininkai, šaudydavosi tai vadinamais fenais, kai bijojodavo visi policijos. Man labai įdomu, kada įvyko tas persilaužimas, kas įvyko, kodėl tas nustojo. Aš gal tik pradėjau dirbti pareigūnų ir gal tai tas ir buvo laužys toksai. Šiaip man jau atėjus į policiją, tai tikrai pas mus būdavo to kūro. Tikrai kaip kaž iš senesnių kolegų girdėjau, kad nėra to kūro, ten 50 km tik tai gali apie pamainą įvažiuoti. Aš klausiau, tai jeigu tu gauni iškvietimų, tarkim, daugiau, nu, būdavo toks limitas, kažkoksai limituota. Čia rimtas? Aš nežinau, ar tai tiesa. Aš sakau, man taip kolegos pasakodavo. Tai sakydavo, kad pila iš savų pinigų kūrą. Tai sakau, kam pilti iš savų? Koks tikslas tada pilti iš savų? Tai vat, kaip sakant, nu, seniau visokių laikų buvo. Šiai dienai tikrai mes ribos neturim jokios su kūru. Mes galim važiuoti į pamainą ir 200 ir 300 km įvažiuoti. Kaip tik mums yra sakoma, kad jūs nestovėkit, jūs patruliuokit, jūs dirbkit, važiuokit, darykit prevenciją ir panašiai. Tai
O kur jūs užsipilat kūrų? Paprastoji degalinė ar jūs turit vidinės? Turim ir vidinę ir turim kortelės. Kiekvienas automobilis turi kortelę, kuris atvažiuoja į tam tikrą degalinę ir ten užsipila kūrą. Papasakok apie įdomiausią atvejį vat, keliuose per tą 5-6 metį. Žinokit, kaip tas įdomumas ir bus, žinokit, nes tas įdomumas dažniausiai baigėsi, kaip sakant, nu, nelabai įdomiai. Nu, jie patys prisidaro tokių dalykų. Galiu, kaip sakant, nu, tokios situacijos pas mus yra vis tiek netradicinės, ekstremalios. Tarkim, buvo situacija, kad irgi važiuojam Vilniuje, Kalvarijų gatvė, pralenkė mūsų motoroleris. Policijos automobilį pralenkė motoroleris. Pasižiūrėjom, kažkoks nelabai tvarkingas, galvojom, nu, paseksim. Žmogus ar motoroleris? Ir tas yra, na. Kombinacija. Jo, įvertinam viską. Nu, pradedi sekti, pasižiūrėti, vis tiek ten vairuotas atkreipė dėmesį, kad ten policija iš galo. Ir jisai pradėjo dairytis, kažkaip, nu, įtartinai pradėjo elgtis, mes pradėjom įstabdyti, jis tik pasižiūrėjo, kad šiutrėlį ir pradėjo važiuoti. Mes jungiam šiutrėlius, garsinius signalus, tai žinokit, truko gaudinės, mes tik spėjom pranešti, kad mes, mums nestoja motoroleris, valstybinius ir kur juda. Ir, kaip sakant, iš antros juostos, išgirdęs mūsų garsinius šiutrėlius, pradėjo rikiuotis automobilis į pirmą juostą ir tas pats motoroleris, kaip sakant, norėjo aplenkti tą mašiną, irgi pradėjo rikiuotis į pirmą juostą, atsitrenkė į tą mašiną priekinę, atsitrenkė į atitvarus, nukrito ir guli. Šokam iš mašinos, galvojau, bėgs, nes dažniausiai bėga kaip nukrenta, aš pribėgu žmogus kraujo klane, nesuprantu, kas, kaip čia kas stovi ir nesuprantu, operaciją reikiu, kad skubiai greitai prie Kalvarijų turgaus, o ten žiūriu žmogus, sakau, atviras lūžis, nes, nu, kraujo daug, biškit buvo ir tamsu jau buvo, ir taip iškaičiau, sakau, atviras lūžis, jau, sako, greitoji važiuoja, ir aš taip žiūriu, žinokit, ir kojas nematau. O taip žiūriu jį ir nematau kojas. Pasižiūriu motrolerį, nes ten kokie 3 metrai jisai nukrytas. Ir jis tiesiog pėda, guli prie motrolerio, o jis guli 3 metrai nuo motrolerio. Tai pilnai atitrūkusi koja. Aš va taip stoviu ir nesuprantu, dar kartą tada informaciją perdodu, kad pilnai yra nutrūkusi koja. Atvažiavo 2 greitosios, jis visą laiką buvo sąmoningas, kraujo buvo daug. Tai viena greitoji paėmė koją, kita jį ir nuvežė į ligoninę. Tai mano žiniomis jam dar daugiau atpjovė tos kojos, kaip sakant, ir jis šiai dienai yra neįgulus. Vardant ko? Dėl to, kad nestojo policijos pareigūnų. O kodėl nestojo? Dėl to, kad neturėjo vairuoto pažymėjimo ir kiek, dabar nepasakysiu, ar ir neblaivus buvo. Taip sakė, narkotikų ginklų? Ne. Lėma, bet kaip jam taip nurovė? Užstrigo kažką? Mes irgi, mum buvo įdomu, kaip. Mes galvojom, kad tai yra trosas. Žinot, kaip gazo trosas yra? Ir, nes ten buvo visa ta rankinėlė įsinėrus. Ir kažkaip jis ten užsispaudė gal ir ten labai staigiai jam nupjovė. Nes atitvarai buvo ganėtinai istorija tokie, negalėjo jam nupjauti tos kojas. Tai mes galvom, kad tas vat, būtent trosas jam ir, žinokit, vaizdas patikėkit, baisus. Na. Taip. Ir kaip sakant, atrodo, va taip, va, ką, kur, ką daryt, atrodo. Tai tokia vat, sudėtinga situacija. Visko buvo atvažiuoja į įvykio vietą, žmogus sušaudytas, ten nusikaltelis tik tai nubėgo. Vilniui. Taip. Kelintis čia metais? Tai 6 metus dirbu, tai tam laikotarpį. Prieš keletą savaičių sėdėjo priešais mane Dailius Dargis, turbūt žinai, autorius. Aš jo klausiu, sakau, okay, ten 80-ieji, 90-ieji, 2000-ųjų pradžia, viskas aišku. Kaunas, Vilnius, Panevėžys, Šiauliai, gaujos. Sakau, kas yra dabar? Nu, sako, dabar labai daug gaujų, sakykime, išvažiavo į užsienį, suprato, kad tenais lengviau vokti didesnis, sakykime, turtas. Sako, pas mus čionais jau sumažėjo to. Tu kaip policijos pareigūnas papasako, kokia dabartinė situacija su kriminalo Vilniui? To kriminalo, žinokit, ir nėra labai didelio, aš to pasakysiu. Kriminalo daro tai dabar paaugliai jaunimas. Koks kriminalas, tai didžioji dalis narkotikai. Narkotikai, kažkokie chuliganiški veiksmai, baudžiamieji, tai prigeria, eina kažkas sudaužo, apspardo, primuša ir panašiai. Tų tokių gaujų dabar Vilniuje tikrai nėra, kaip sakant, tų tokių nusikaltelių didžiųjų, kad kaip seniau ten, tarkim, esam matę, kad važiuoja iš mašinos kažkoks konfliktas tarp gaujų, tai viešoje vietoje susišaudimai būdavo. Taip. Dabar tikrai to nėra, tai sakau, didžioji dalis, kaip sakant, dabar mes esam tie nusikalteliai, kurie narkotikus vartoja, kurie narkotikus pardavinėja, kurie konfliktus sprendžia irgi jėga. Yra, aišku, tokių pavienių, bet jų yra labai labai sumažėję. Narkotikai sunkėja ar ten labiau pasiliks minimui, kaip amfetaminas?
Kas yra, vėl, aš skaitau, kad nėra sunkaus ir lengvo narkotiko. Sunkieji tai yra injekciniai, mano manimo čia jau sunkieji. Bet nėra sunkaus ir lengvo narkotiko. Jeigu mes paklausim, tarkim, nuvažiavę, susiradę narkomaną, nuo ko pradėjai? Kiekvienas pasakys, kad nuo žolės. Nu bleva, nu nes, nu at netikiu. Nu pusė pasaulio tada būtų narkomanai, kur dabar legalizavo. Aš klausiu, Kanada, JAV, Portugalija. Jo, suprantat, čia kaip ir kitas sakys, tai čia geriau rūkyti negu gerti, ane? Tarkim, man atsipalaiduoti nereikia tam prisigerti. Nu man irgi nereikia. Man atsipalaidavimas pabūti su savo moterim, skaniai pavalgyti. Man tai yra atsipalaidavimas, sportuoti. Ir aš kai visada klausiu tų, kurie tarkim vartoja tą žolę. Sakau, kaip tu vartoji? Nu, sako, aš tarkim, į pusę metų kartą. Okei, čia jo pasirinkimas, kaip atsipalaiduot. Mano vertinimas toks, kad jeigu jis į pusę metų, ar ten, kaip sakant, į mėnesį kartą, tai aš neskaitau, kad jis priklausomas. Jis reiškia, nu, saikingai tą vartoja. Taip, kaip sakot, kitur... Kol kas tai yra uždrausta medžiaga, nu tai... Kitur legalu, bet jis, kaip sakant, atsainiai. Bet aš kaip kito klausiu, tai kiek tu vartoji? 3 kartus į dieną. Sakau, negali mesti? Sakau, aš esu priklausomas. Ir tik tai pasakysiu taip, kad 5% man, iš visų mano pagautų žmonių, aš jų tikrai pagavau daug, pasakė, kad aš esu priklausomas nuo žolės. Sakau, kaip tai yra? Sako, aš atsikeliu, aš galvoju, kad aš noriu parūkyti. Aš darbe būnu, sako, aš negaliu susikaupti. Aš sako, noriu parūkyti žolės. Jis, matot, jis neparūkęs, jis nesusikaupė. Nesipalaiduoja. Žinai, Vitalijos, čia problema yra edukacijai. Žmonės pas mus jau 20 metų ten, sakykim, žino apie tą žolę ir daugiau, bet ten per gerą 10 metų atsirado vis daugiau ir daugiau ir daugiau kalbų apie tai. Ir žmonės sako, kad A, jie narkomanai, B, jie patys tai daro, nes jie nesupranta esmės. Užsienyje, iš praktikos, ką esu girdėjęs, ką sako žmonės, ką propaguoja, kaip edukuoja, tai yra būtent atsipalaidavimo būdas. Tai nėra kaip narkotikas ir negali būti, kad man reikia 3 kartus per dieną atsipalaiduoti. Jeigu tau reikia 3 kartus per dieną atsipalaiduoti, tau reikia paskaityti knygą, nueiti pas psichoterapeutą arba pas kažkokį žmogų ir išsikalbėti. Tai vat kaip pats tada vertinat, sakot, kad sakot, čia kaip sakot, toks lengvas narkotikas, kitur pripažinti. Tai jeigu 3 kartus jis. 3 kartus čia yra narkomanas, mano manimu. Tai va, tai aš panašiai iš tikrųjų irgi manau, kad dėl to, kad labai gerai pats pasakėt, kad jeigu jie žinotų, kaip tai vartoti, kaip sakant, kam tai vartoti, nes jeigu jie vartoja 3 kartus į dieną, paskui dar rutina, vakare, kaip sakant, tų sunkesnių tablečių ir kitų narkotikų, miltelių. Taip, tai reiškia, jis jau tikras yra narkomanas, bet sunku yra pripažinti. Taip, tada sutinku, tada žinok, sutinku. Tai... Bet šiaip žolė yra atsipalaidavimui tokiam... Kaip čia paaiškinti, kad žmonės suprastų? Žinokit, aš iš tikrųjų perskaitęs daug tos literatūros, kas liečia šitą, su daug turėjęs praktikos, būtent tame, ne pats rūkės, bet su daug praktiškai pagavęs, daug kalbėjęs su jaunimu, išklausęs vienas pusės ir kitas, tai sakau, 5% prisipažįsta. Yra tokių žmonių, netgi, kur esu sulaikęs su narkotinėmis medžiagom, būtent kalbant apie žolę, yra mane sutikę vėliau, padėkoja, nes tik po sulaikymo jisai suprato, kad jisai meta šitą reikalą. Bet iš tikrųjų buvo malonu netgi. Tai tokių keleto tikrai yra, tai buvo labai malonu, bet kiti sako, tai žolė yra kaip vaistas. Mano atsakymas yra paprastas, o tai kom tu sergi? Dažniausiai rūko kam, nu pavyzdžiui, mes kai rūkėm, okay, ten niekam žinai nepasakys, rūkiau, bet davai parūkom, kad pažvengt. Blem, o čia yra neteisingas požiūris, o, žinau, kad ne, kad pažvengt. Yra labai paprastai, kaip prikalbinamas jaunimas šiais laikais. Žinot, kaip prikalbinamas jaunimas parūkyti žolę? Aš pasakysiu frazės, kurias tu vadimai tikrai girdėjai. Parūkysiu žolės, atsipalaiduosi, daug juoksimės, bus linksma. Esi girdėjęs tokio? Taip, taip, taip. Va, vat matot? Bet žolė ne apie tai. Tai o kaip žmogui prikalbina taip? Aha, nu, dėl ko aš ten galiu juoktis? Sako, tau parodys pirštą, tu juoksis. Nu, visiems smagu juoktis. 100%. Jo. Taip, taip. Ir esmė tame, kad žmogus yra prikalbinimas. Nu, vat įdomu pabandyti. O kas tai per, kaip sakant, per reikalas? Ir žolė veikia kiekvienas žmogus skirtingai vėlgi. Tai, sakau, tie vyresni prikalbina tą labai jaunimą. Tai yra... Jeigu tai saikingai, aš manau, kad sakant, tikrai galbūt ateis tie laikai, kaip legalizuos ir Lietuvoje, bet tikrai nenorėčiau, kad tai būtų, kaip sakant, kad kiekvienas eina tą žolį rūko, kaip kokia cigaretė ar panašiai. Ir cigaretės priklausomybė yra, ir alkoholis priklausomybė yra, ir... Cukraus. Taip, taip, tai yra priklausomybė, tik tai, kaip sakant, kas moka vartoti, tai tas tikrai gali vartoti. Kitas gali ir alaus išgerti, bet jis nebus alkoholikas, o kitas
kiekvieną dieną turi po 2 litrus išgerti. Nu kaip ir sakom, mes neturim tos alkoholio vartojimo kultūros ir mes tuo labiau neturim žolės rūkymo kultūros. Mes galvojam kitaip. Ten, sakykim, anglai, airiai išgeria žymiai daugiau, bet turbūt pas juos tokių problemų nėra. Pas mus turbūt mažiau srauto šeimoje. Pas mus bene didžiausias tai turbūt problema nuo alkoholio yra smurtas šeimoje. Kai yra skriaudžiama turbūt žmona, vaikai ir visos įsivanomas pasiekmes, kad tai nepeiliai. Pas mus konfliktai nuo to prasideda iš tikrųjų. Taip, kiti sako, kad vat, parūkysi žolės, jis bus ramesnis. Alkoholį išgeri, sustiprina tavo pojūčius, tu pradedi konfliktuoti, nenori miegoti ir panašiai. Nu, sakau, saikingai viską darant, manau, tikrai galima tą viduriuką atrasti ir panašiai. Man asmeniškai to nereikia. Aš mėgstu alų, baltą šviesą alą galiu išgerti. Bet pas mane yra riba, tarkim, jeigu aš pasakiau, kad aš nenoriu, pas mane dabar yra sportas, tai aš negaliu. Man alus, tarkim, aš galiu išgerti 2 bokalus, plus man turi būti skaniai papjaustytas sūris, mėsytė ir panašiai, žiūrėti filmą ir panašiai. Taip, tai aš daugiau negaliu. Aš jau negaliu sugerti 4 litrus alaus. Man yra viskas per daug, man kitą dieną bus bloga ir galva skaudės ir man bus neproduktyvi diena, dėl ko aš tikrai to nenoriu. Tai aš tą darau labai retai, bet man yra alus skanus. Papasakok dar įdomesnių atvejų, kai mes pradėjom apie tokius atvejus, nu kur papasakoja apie tą pėdą, čia blemba, žinai, taip. Ir po to pakalbėjom apie problemas, kas dar tokio buvo atvejų, kurie tave labiausiai turbūt nustebino? Yra ir teigiamų atvejų, tarkim, buvo nesenai. Iškvietė garbaus amžiaus mūsų močiutė, kad jos vyras konfliktuoja su ja. Atvažiavus mes pasižiūrėjom, kad seniorą jau 75-80 metų. Močiutė pasikvietėm, pasikalbėjom virtuvėje ir močiutė sako, pas jūs yra ten šeimoj problema. Pas jų vaikus ten skirybos lieka keli vaikai, prieiks prižiūrėti tai vienam, tai kitam. Ir jinai tiesiog kaip moteris, jautri moteris, stresuoja, pergyvena, o vyras jos nepalaiko, nes nesupranto, tai ko tu dabar pergyveni čia? Ir dėl to prasideda konfliktai namuose, nes vienas kažkuris neišklauso, moterį reikia išklausyti, kaip sakant, paguosti. Tai vyras jos neįvertino taip, neišklausė ir dėl to prasideda konfliktai, barniai, kažkokie apsižodžiavimai, kiks mažai, dėl ko atvažiavome mes. Tai mes taip su vyriškiu pakalbėjom. Išaiškinom. Reikia moteriai duoti dėmesį, skirti. Santykių ekspertai. Žinokit, aš sakau, kad pareigūnai yra ir ekspertai santykių, ir nežinau, psichologai. Psichologai, esam viskas viename. Bet iš tikrųjų taip, dėl to, kad susidurim su eilė situacijų ir tu gali jau ir pats pasisemti iš to, žinokit, ir pamatyti šalies kaip žmogus, kaip sakant, vat, elgesi. Tai vat, baigiant tą situaciją, pašnekėjom su to vyriškiu, kad, nu, paaiškinom, kad iš tikrųjų moteris reaguoja, kaip jinai net gyvaistus jau ten raminančiuojus, jis pradėjo gerti, kad, nu, padėk jai, sakau, nu, reikia jai, dabar būtent tavo pagalbos reikia, nes, nu, šeimoje, kaip sakant, giminiai ta, vat, nelaimė, skirybos, tai, kaip sakant, jį pergyvina, palaikyk tuo metu, vat, būtent ją ir palaikyk. Tai žinokit, vat pradžiai tas buvo toks konfliktas jo, ir paskui mes visiškai netikėtai pasukom visą reikalą visiškai kitaip. Kol mes ten sėdėjom virtuvėje, aš žinot, kaip pasakiau, sakau, o galit padaryti arbatos? Ir jie šoko daryti, abu. Visą laiką, kol mes sėdėjom, jie abu mum padarė arbatą. Tai vienas cukrų dėjo, tai kitas arbatą, tai kitas vandenį užkaito. Tai rezumė, žinokit, jau geriant arbatą, jie sėdėjo šalia vienas kito. Ir dar mūsų akivaizdai pasibučiavo. Seniorai. Da nori paminėti. 50 metų turbūt pragyvenę kartu. Taip, 50 metų kartu. Tai va, esmė tame, kad tu tą situaciją turi išlaviruoti, tai ir patikėkit, tu išeini, o žmonės jau abu tau dėkoja, kad va, būtent mums reikėjo jūsų, kad mes pašnekėjom. Ir nebūtinai jaunimas, va, seniorai, iš jaunimo pasisėmė žinių. Ir iš tikrųjų išeini, žinokit, pasisėmės tokios šiltos energijos, pusiai pamainos į priekį, žinokit. Tai va tokia, kaip sakant, netgi kalbų šypsena visą laiką man yra, tai net prisimenu, tai taip gera pasidaro, žinokit. Man labai patiko tavo vienas iš posto, kurio metu parašyk, kad gerumas visada nuginkluoja, bet ką. Ir žinok, nu aš ten kiek gyvenimo matęs, nu ten 30 metų mane, bet kuo labiau, kuo toliau, tuo labiau tą pastebiu, kad iš tikrųjų taip yra. Atrodo, tave kažkas užpuola, o tu pofik, tu šypsaisi ir bandai, žinai, mandagiai, ir jis tiesiog neturi ten po kurio laiko, po kelių frazių, jis neturi ką pridurti. Tu vis vien šypsaisi ir žiūri, kad jis jau, nu, viskas. Man labai patinka iš tikrųjų išnekėti su žmonėm, dalintis nuomonę ten, kur esu aš pats perėjęs. Iš tikrųjų, mano gyvenime buvo daug įvairių žmonių, daug visokių žmonių ir supratau tik tai vieną paprastą dalyką. Kuo šalia manęs geresni žmonės, tuo esu aš geresnis.
Jeigu draugai mano, kaip sakant, ne huliganai, ten geri, tai žinokit, aš tikrai esu tada geresnis. Ir aš tiesiog, būdamas prie tokių draugų, prie tokių pažįstamų, pats pamačiau, kaip aš subrendu tapti geresniu. Ir žinokit, ten visų tokių negatyvių žmonių, tai žinokit, atsisakau labai greitai ir po šiai dienai. Jeigu matau, kad žmogus yra negatyvus tenais, niurzga, pastoviai bamba, apkalbinėja kitus, ar ten kažkas visada įdomus gyvenimas kažko kito nesavo, tai jis negali būti mano pažįstamų rate, nes aš negyvenu kito gyvenimo. Man neįdomu, kur jūs vadimai, kur jūsų namus, kur jūsų ofisas, ar jų, už kiek jūs kamerą pirkot. Man tai visiškai nėra įdomu. O kitam įdomu, kiek vat Vitalijus už kiek batus pirko, kuris gyvena ar panašiai. Tai bendravimas turi mano požiūrį būti kitoks, ne toksai vat, teigiamas. Man labai patinka teigiamas bendravimas. Ir sakau, kad būnant prie tokių žmonių, aš tikrai subrendau kaip asmuo. Aš atsvidučiau būnant ir žiūrint, tai dėl to tu ir sėdi priešais mane ir tave transliuojam, kad žinai, kad žmonės žiūrėtų. Kas tau buvo autoritetu, kada tu buvai paauglys arba vaikystėj dar buvai? Iš tikrųjų, mano paauglystėj, vaikystėj gal aš to autoriteto neturėjau. Nebuvo galbūt tų ir autoritetų, nebuvo ten tų interneto dar tiek daug. Tu su tėvu augais? Jo, ir su tėvu ir su mama. Ir nebuvo ten tų autoritetų, tikrai man nebuvo tėvai autoritetai kažkaip, tai pas mane draugai buvo ir mano vienmečiai ir daug turėjau draugų vyresnių. Va su tais vyresniais draugais aš pas juos ir dirbdavau, mes ir žvejodavom, mes ir plaukiodavom, ir nardydavom. Iš tikrųjų, aš toks buvau labai aktyvus vaikas. Praėjau viską ir futbolą, slidinėjimą, ir nardymą, žinokit, ir plaukimą. Tai, vat, tai pasisuko, kad mano draugų rate buvo visada vyresni tokie galbūt draugai. Ne visada, bet didžioji dalis, kurie buvo geri žmonės. Iš tikrųjų, mes ir po šį dieną bendraujam. Ir visada, jeigu nuvažiuoju ir į kaimą ir panašiai, tai stengiuosi užvažiuoti, nes malonu matyti, nes niekada nebuvom susipykę. Viens kitą, kaip sakant, pažįstam. Čia Vytukui linkėjimai. Tai iš tikrųjų, iš jų labai pasistemdavau daug tokios patirties, nes žinot, kaip pas mus dažniausiai mes kada patiriam, kaip ant savo kailio viską ištiriam. Tada jo, viskas ten daugiau nelysia. O aš stengdavausi kitų nuomonę, kitų išgyvenimus priimti savo ir apgalvoti, kad tikrai čia, jeigu taip darysiu, čia tikrai taip bus ir tas žmogus tikrai teisus. Tai vat mano aplinkoje buvo tie draugai, tie pažįstami, tokie teigiami ir stengdavausi su jais iš tikrųjų visada praleisti. Net, tarkim, paauglystėj būdavo mano draugas Tomas, mes su jo mokyklą laikėm, nuo darželio ir jis ganėtinai anksti pradėjo dirbti. Uždarbiauti, pasimtavo ten iš močiutės arklį, kažkam laukų suvarė, gauna pinigų. Kodėl aš taip negaliu? Sakau, domai, kaip tu gali man padėti, kad aš irgi dirbčiau su tavim? Tai mes pradėjom, tai šieną kažkam tai ten suvežom, tai kažkam tai pamindom ir panašiai. Tarkim, mano uždirbtas vairuotojo pažymėjimas, pusė sumos, tai aš ten, tarkim, grybaudavau, rinkdavau pinigus. Mano pirma mašina buvo surinkta iš mėlynių. Rinkau mėlynės. Klausykit. Rinkau mėlynės ir nusipirkau mašiną. Buvo Volkswagen Vento, žalia. Tokia, žinokit. Tai tikrai daug darbų visokių dariau. Dėl to, kad pasirinkau tą ratą. Nenorėjau ten slampinėti gatvėm, ten stotelėse sėdėti ir ten šalti kažkur. Kaip dabar ateinu, pasižiūriu, ten sėdi panoramai kažkokie vaikai, ten iki kol ją uždarys. Nu, visiškai be veiklos. Tai klausimas, kur ten tėvai tada. O aš pasirinkau būtent su tuo draugu, paskui, kaip sakant, pamačiau, kad labai faina turėti savo pinigų, gali nusipirkti kažką, nes augau paprastoj šeimoje, žinau, kad tikrai ten man nieks nenupirks ten, kaip sakant, gerų batų, naujų tenais, dar prilito ten už keli šimtus eurų, ar ten prabangaus kompiuterio ar panašiai, tai žinau, kur aš einu, ko aš noriu ir aš tą dariau. Ir tikrai, žinokit, galiu drąsiai pasakyti, kad tai ne minusas, o tai tik tai yra pliusas, nes tie, kurie gauna viską iš karto, jie to neįvertina. Visiškai paprastai neįvertina. Ką mes dabar matom, tie vaikai, kad ir mokykloje, kur turėjo ir pinigų tėvai ir panašiai, tai vienetai jų kažką dabar pasiekė. Kaip aš dabar grįžtu, tai pasižiūriu, tai aišku, matyti šitą transliaciją, tai nepasakosiu apie juos, bet tikrai ten žmonės nieko nepasiekė. Atgal grįžę į kaimą ir ten būna netgi ir pastiečių sėdi. Kaip suvardau, pas ne Vilnietis? Ne, aš nesu iš Vilniaus. Iš kur esi? Iš Ignalinos rajono. Oho, kada atsikraustai į Vilnių? Nes galvoju, kur tu čia blemba tą šieną grebėjai? O Ignalina, žinot, kur yra? Nu, žinau. Labai gražus kraštas. Labai gražus, labai daug ežerų. Taip. Ypač vasarą būtina aplankyti Ginučius. Tai
Vilniuje iš principio kiek čia? 7 metai. Čia su mokslais ir panašiai bus 7 metai. Tai jo, iki tol mokiausi gimnazijoje, dirbu. Kalbant apie autoritetus, dabar kažką žiūri kažkokį tai dabar žmogų ir kur sakai, nu blembot, norėčiau pasilygiuoti. Bet kokiais aspektais? Žinokit, gal ir ne. Vat iš tikrųjų didžioji dalis šiais laikais turi tos autoritetus, tos influencerius, vat žiūri. Stebėjau, aš irgi keletą žmonių, man patinka veikla, gal patinka, kaip jie šneka. Ne viskas patinka, kaip, nu, taip pat ir nepatinka, gal kaip, nu, ir jūsų publikoje tikrai ne viskas patinka, ką jūs darot, ne viskas, ką. Bet žmonės stebi, seka, jiem įdomu. Tai būtent, kad vieną kažkokį žmogaus tikrai neturiu keletą, pat irgi ir žiūri Instagram'e. Tai neturiu. Vitalijau, ką skaitėjai, kaip paauglys buvai, buvo literatūra pas tave ant stalo ar praleidėta? Buvo, iš tikrųjų buvo, mokykloje mums reikėdavo skaityti, vasarą užduodavo knygų labai daug skaityti, tai vieną prisimenu, tai labiausiai Altorių šešėliai iš mokyklos laikų, tai buvo ganėtinai tokia stora knyga, buvo neįdomi pradžiai, galvoju bus labai neįdomi, bet kaip įsiskaičiau, tai buvo labai įdomi. Tos literatūros daug neperskaičiau, bet šiaip domiuosi, moku ir geografiją, ir biologiją, suprantu, ir biologijos egzaminą laikiau. Ir biologijos patau, kad ir geografijos. Žinau, kiek yra pasaulyje žemynų, tai visada klausiu, kiek, žinot, paprastas klausimas, suprasti žmogus. Bet čia, žinau, galima diskutuoti, nu ir kiek yra žemynų. 7. Vardink. 2 Amerikos, Afrika, taip. Australija, Europa. Europa. Azija. Ir viršus. Taip. Kiti dar vadina Euroaziją, tai į vieną tą, bet principai yra 7. Tai aš visada paklausiu žmogų, paprastą klausimą, kiek yra žemynų ir žiūriu, ar žmogus gaudas ar ne. O jeigu jis neatsako tą klausimą, tada klausiu, žinot kokią, jau tokį elementaraus. Sakau, gaidys padėjo kiaušinį, katrom pusė nurėdės, į dešinį ir į kairę. Ir jis galvoja, nu gal į dešinį? Klausiu, jūs turit kažkokių tai testų, kada pagauna, pavyzdžiui, žmogų ir matot, kad jisai neblaivus? Kaip, nu, kaip Amerikų rodo ten. Abecėlė iš galo papasakų, arba praeiktiesiai. Iš tikrųjų, tai visada galvodavau, kodėl jie tai daro Amerikoje. Ar tiesiog iš neturėjimo ką veikti, ar panašiai. Šiaip esu klimatęs biškį porą jų klipų, tai pas juos, būtent tą klipą, kur mačiau, tai labai keistai. Praėjo ten visus ten tos testus, pas juos pasivaikščiojo, ten paputė į vieną auką testerį, paskui nuvažiavo į įstaigą, ten dar kažkaip tai putė ar kraują davė. Tai žodžiu, tokia ganėtinai ilga procedūra. Ne, pas mus tikrai to nėra. Nu, gali ten pasakyti žmogų išlyp, bet yra alkotesterį, mes kiekvienas turime alkotesterį. Davėjai papūsti, žmogus papučia, yra, su mum važiuoja, nėra, važiuoja į savo. Kiek matęs daugiausia, kokį skaičių matęs daugiausia? Oi, matęs tik, kiek nerodo, tai reiškia virš 5. Nerodo? Virš 5 jo, nerodo? Jau tada brūkšniukai buvo parodyti, 5, tai yra virš 5 riba. Kaip žmogus atrodo? Gerai. Išgėrės. Paradoksas, ane? Visi galvoja, kaip žmogus įpučia, tarkim, 3 promilės. Jis negeria vieną dieną. Tai yra pradžioje, jis negeria vieną dieną. Koncentracija. Jo, įsivaizduokit, jūs esat matę žmogų, kuris labai labai smirda ties į parduotuvę alkoholio. Spiritu net. Ne alkoholio, spiritu netgi nuėti vaikas toksai. Tai čia jisai gerinė vieną dieną. Jeigu mes pas jį namo nueisim, pamatysim 5 butelius degtinės ir jis ten paklausit, kiek čia geri savaitę. Tai jis kaip papūs, su juo jis bendrausi tą dekvačiai, jis, nu, lėčiau bendraus, bet dekvačiai bendraus, atsakinės į klausimus. Bet kaip papūs, tai papūs labai stipriai. Dėl to, kad jisai kaip ir visas pabrinkęs, smirdantis. Matosi, raudonas. Taip. Tai principė, jeigu va taip žmogus negerintis, o taip, jeigu mes dabar susidėsim čia butelį ir išgersim. Tai čia yra, čia papildyta, tam darom, jūsų sveikatą. Įpilkit, vadimai. Jeigu išgersim butelį degtinės, tai aš manau, kad nu, po pusantros įpūstumėm. Nu, jeigu apsvaigtumėm stipriai, po pusantros. Iki 2 čia būtų riba. Kada jūs sustabdot žmogų su automobiliu? Ką jisai privalo daryti? Yra kažkokie tai nurodymai? Ten, nu, pavyzdžiui, kaip jau žinau, kad turi rankas ar ant vairų laikyti, man atrodo, negalima iškišti, negalima išlipti. Ne, tai kelių eismo taisyklės reglamentuoja. Jeigu pamatai, kad iš galo atvažiuoja ten spec transportas, tarkim, kalbėsim būtent apie policiją, ten švyturėlį, tu turi priimti dešiniau ir sustoti. Didžioji dalis, matydami automobilis, jie, policijos automobilis, jie nesustoja, jie pasitraukia, kiti dar ir važiuoja kilometrą ir nesupranta, kas čia vyksta, bet stabdant mašiną, tai vairuotas pamatė švyturėlius, arba išgirdęs garso signalus, arba per garsiakalbį, kad būtent liepta jam sustoti jo automobilį, jis sustoja dešinėje kelkraščio pusėje, turi iš automobilio neišlipti, nes išlipti iš automobilio tiek vairuotojai, tiek keleiviams leidžiama tik pareigūnui leidus.
turit atsiklausti ten pareigūnė, aš galiu išlipti iš automobilio ar ne. Jeigu negavot atsakymo teigiamo, tai reiškia būna tu automobilį. Jeigu nevykdot reikalavimo, tai yra teistų policijos pareigūnų reikalavimo nevykdymas, už tai yra atsakomybė jau eisit į teismą. Tai sustabdo, prieina pareigūnas, ar ten du pareigūnai, ar trys, pagal sustabdymo pobūdį priklausytų, ir vykdot jo komandos. Tai pateikit dokumentus, prisistatykit, vairuotas, keleivį ir panašiai. Bei vairuotas turi leistis tikrintis. Tai dokumentai, ką su savim veža, turinys ir panašiai. Jūs galite tikrinti automobilį? Be abejo. Kratyt galite? Tai dažnai matote, kiti vertina, kas tai yra krata. Nu, absoliučiai viską pažiūrėjau. Diktadėžės visas. Čia ne krata. Apžiūra. O kas tai? Tai apžiūra. Taip. O krata jūsų manimu? Tai jau turėti sankciją eiti į būtą, kratą daryti. Supratau, nu tiesiog kas nes tu apžiūri, tu vizualiai tai darai, pasižiūri, kaip sakant, ten sudėdi viską atgal į vietą. Tai yra kilnojamasis turtas, kuris kelias iš vienos vietos į kitą. Ir tarkim, dažnai yra automobilis daromas kaip nusikalstamo veikos įrankis. Ten perveža narkotikus, perveža ginklus, automobiliai vartojami buvo narkotikai. Tai. Papasakok įdomiausią atvejį, ką esi matęs nuo tokios apžiūros metu, ten kilogramas kažko arba ginklų krūva. Buvo taip, kad tik išvažiavom į tarnybą, buvau gavęs informaciją, būtent irgi nu, mėgstu pakalbėti su žmonėm, nes žmonės daug mato, bet daug nepraneša. Tai jeigu mato daug, tai praneškit per e-policiją. Tai iš tikrųjų daug nepraneša, bet kai juos pakalbini, tai jie tau pasako. Ne visi, bet pasako. Ypač tie žmonės vietiniai, kurie ten gyvena, kuriem galbūt tai yra užknysę jau kažką jie mato, bet jie bijo pranešti, nes galvoja, kad policija būtent pasakys vėliau tam pažeidėjui, kad vat, būtent ten Marytė iš penkto būtą pranešė. Nors gyvenime tai nebuvo, tai yra visiškai konfidencialu. Jeigu jūs pranešėt policijos pareigūnam kažkokią informaciją, ar ten administracinę, ar kas liečia jau nusikaltimus, tikrai niekas ten jūsų domenų net nepranešinės niekada. Beje, tai tiesiog aš kelis kartus skambinau, sakau, tai ir ta, nu ten moteriškė vieną mūšį, nu beveik, iki smurto beveik buvo nuėję. Jūsų vardas, sakau, norėčiau likti anonimą. A, okei, okay, tai va, va, va. Taip, turėktumėm. Tai jau netgi pokalbio metu, kaip jūs kalbate, tai dažniausiai yra siunčiamas jau ekipažas. A, šitą žinu. Jau netgi informacijos, tarkim, būna taip, kad mums sako, ten patrulis toks, vykite ten to adresu, informacija pakiliui, tai reiškia, informacija yra skubi, mes jau aiškinamės, švitrėlius, kuo greičiau turim važiuoti tą vietą, pakiliui jau informacija mums diktuojama, kad ten vyksta tas, tai iš tikrųjų ganėtinai skubi tokie įvykiai, į tokius įvykius važiuojam. Tai va, pradėjai pat... tai va, gavau tokią informaciją, kad biškai ten yra vartojami narkotinės medžiagos. Nu ką, galvoju, pasiėmiau kolegą, sakau, einam pasivaikščiosim peškom. Pasistatė mašiną ten biškį toliau, kad nesimatytų kiemuose ir nuėjom apačion. Čia stovi kažkoks vienas vyrukas, ten labas, ką veiki. Kažkaip pamačiau, nei telefonų turi nieko, einu toliau, ten vėl ten vienas vyras vaikinukas. Irgi telefoną neturi, galvoju, ką jie čia veikia. Ir nusileidom tokiais laiptukais į apačią, prie neries. Žiūri dviese, kalbasi, pamatė mūsų, įsigando. Detalių irgi nepasakosi. Pamatė mūsų, įsigando. Ir mes pradėjom aiškintis, aišku, jie mum įtartiniai pasirodė, tam tikrų požymį ten turėjo. Pas vieną vyruką, tam, ką veikėt su vakare? Kavos atėjom pagerti, kažkur prie neries, miškelį ten. Nei kavos turi niekas. Romantika. Jo, tai aš ten švenčiu gimtadienį vienas kažkur. Galvojom, nu ką aš čia jau mum čia šnekat, žinai. Nu ką, mes pasitikrinom, padarėm apžiūrą pas vieną 4000 eurų kišenėse, ten vienoje kišenėje kitur. Čia kas liko, jo, o šalimais, va toks kamaliukas žolytės gulėjo. Čia tu nepagražinė. Aš galėsiu nuotrauką parodyti. Toksai, aš paimu, tai va toksai, va, kamuolys suviniuotas, lipnė juosta. Pardavinėjo, atvažiavo vienas pirkti, kitas parduoti. O čia atvažiavome mes. Tai va, išėjom pasivaikščioti su kolega, pakvipuoti grįno oro. Tai papuolėm į pirkimą pardavimą. Kusi, kas su ginklais? Automatai? Ne, pas mus nėra taip dar. Dar neteko? Ne, yra pas mus, kad ten kažkas tai dujį neturi, šaunamai ginklai yra, ten būna ir leidimų neturi. Dažnai žmonės ir leidimus turi, bet kažkaip tai tas gabenimas to pačio ginklo dar toks nelabai vat, pas mus ten turėtų būti dėklė, viskas tvarkingai. O aš norėjau paklausti, jo, papasakok, tam, kad turėti ginklą, tu turi išsilaikyti ir gauti leidimą jam laikyti. Jo. Jeigu namie jis turėtų būti seife užrakintas,
tam, kad prieigą neturėtų ten vaikai dar kažkas. O jeigu aš esu gatvė arba automobiliu važiuoju, kur man jį reikėtų laikyti? Nu, vėlgi, sakau, seifas turi, tarkim, namie, turi būti seifas tvirtai prirakintas, ten į sieną įgrįžtas ar ten į grindis, kad nieks jo negalėtų paimti. Turit praeiti tik psichologus, medicinės, ten visas patikrinimus, gauti iš policijos leidimą ir tada gali turėti ginklą. Nusipirkti reikia tada ginklą dar. Gabenimas jis yra paprastas, kad net, nes neturi žmonės matyti, kad jūs einat su ginklu. Vat kažkur tai ten diržas turi būti ir panašiai, ir ginklas turėtų būti paslėptas, nes policijos pareigūnai gali atvirai, spec tarnybų darbuotojai gali atvirai nešioti ginklą, nes jie yra uniformuoti, jų statusas, jum aiškus ir panašiai. Dabar eina vadimas gatve, pasičia panašus, kaip sakant, kaip ginklas, kaip automatas, kas žmonės darys, iškart pranešinės policijai. Nu taip, kas šiaip ir. Taip, policija kaip reaguoja, tai yra pavojus toksai, kaip sakant, padidinta rizika. Iš karto atvažiuos, nu, jūs einate ten gatvėje, stok ant žemės, žinai, ten rankas iš šalies, nu, jum to patiem nereikia. Pala, bet o jeigu vasara? Nu, vasara, tai yra tam tikrai dekliukai, bet yra ir aiškas taisyklės, kad jūs negalit... A, jūs turite minėti, kad tiesiog už nugaros, kaip ten Stallone negali laikyti? Čia kaip filme, jo. Jo, supratau. Ne, turi būti dėklė tvarkingai, kaip sakant, nematomoje zoną, kad nematytų kiti žmonės. Tai yra aiškas taisyklės, ten jos dar plačiau yra aprašytos. Tai... O automobilyje? Irgi dėklė kažkur, ar galima laikyti daiktadažiai? Nu, jeigu jūs gabenat ginklą, tai dėklė daiktadažiai įdėkit, bet jeigu yra patikrinimas, kažkoks pareigūnai sustabdo, tai sakot, pareigūnai, aš ten turiu, tarkim, ginklą. Netgi nebūtinai tai yra šaunamasis, nebūtinai tai yra dujinis ginklas, aplamai ten, tarkim, pas mane bagažiniai guli du ar softai pareigūnė, ten. Jūs turite informuoti, pas mane ten pareigūnai peilis, nes... Jeigu mes, tarkim, pamatysim, tiesiog, vat, kol jūsų dokumentus ten vartom, pamatysim ten kažką panašaus į ginklą, mes automatiškai imsimės atitinkamų priemonių, dėl to, kad ginklas atvirai padėtas. Mes nežinom, ar tai leidimas yra ar nėra, ar galbūt jūsų to ginklo padarytas nusikaltimas. Kodėl jūs pats neinformavot apie tą ginklą? Tai, kad išvengti visų tų niuansų, tai geriausia, jeigu tave sustabdo, tai visada informuoti, kad vežu ten tą. Pas mane ten airsoftas, jeigu ten matot, kad pareigūnai pradeda jūsų automobilį žiūrėti, pareigūnė ten pas mane žaislinis šautuvas. Nu, vis tiek, suprantat, mes esam atitinkamų tarnybų darbuotojai, mes esam praėję atitinkamus mokymus, turim atitinkamą taktiką ir mes imamės tos taktikus, jeigu galimai gali grėsti pavojus tiek mum, tiek kažkam kitam. Tai kad vat, paskui nebūtų tų nesusipratimų, kad va, mane pareigūnai iš nieko paguldė ant žemės, buvo šalta, minus 15, aš žinai, įsipurvino ir panašiai, bet pas jį buvo panašus daiktas į ginklą. Mesgi nežinom, ar jis ten, kaip sakant, legalus ar ne. Pažiūrėkit, kaip vyksta Amerikoje, tai aiškios komandos žmogus nevykdo naudojami ginklai, ten labai greitai. Pas mus, kaip sakant, tokios dar bazės teisinės nėra, viskas taip mandagiai. Tiesa, kad bagažinį neturiu teisės, nu kaip neturiu teisės, nepatartina vežiotis vien tik tai beisbolo lazdą. Netiesa. Netiesa. Ne. Yra bairis, kad jeigu vežiuotis beisbolo lazdą, tai tipo įmeskit kamuoliuką. Ne. Tipo beisbolo žaidėjas. Galima vežiuotis. Bet tai irgi savotiškas ginklas. Jeigu naudoti ne pagal paskirtį, be abejo. Nu, okay, irgi. Paudukas irgi. Ja. Mes tik gali sužaloti. Vitalijau, kada buvo arčiausiai gyvenimo praradimo? Dažnai pareigūno klausiu tokio klausimo, bet vieno atsakymo jo nėra. Bet buvo tos ribos, kada grėsė rimtai jau? Tekė ir vilktis ir lemenės, teko ir naudoti ir ginklą, teko, kaip sakant, daug tų situacijų, teko žmogus su peiliu, stovi prie tavęs, šauni iš vieno tazerio, jis nepaima, šauni iš antro, jis irgi nereaguoja, daug tų visokių niansų. Ai, tazeris jis iššauna kažkokį tai tą turi, jis ne tik... Matot, lokaliai. Tazeris yra pliusas minusas. Atsitrenki, adata įlenda, tave krato. Jeigu būsiu prisivilkęs daug, automatiškai manęs jis neveiks. Ar ten adata netaip pilis ar panašiai, ir aš jo negausiu to, ką efekto, kaip turėčiau gauti. Tai ir nereaguoja. O už pas žmogų yra peilis. Buvo jo didelis peilis, žmogus girtas, apsvaigęs, reikys to policija, mes peilį, rankas aukštyn, o jis nereaguoja į tave. Tai tu nežinai, kaip jis gali reaguoti į tave, nes aplinka maža, be abejo, atstumą laikaisi, bet jeigu jis link tavęs eis, tai automatiškai tu naudosi ginklą. Nes, kaip sakant, pirma pareigūno sveikata ir gyvybė, vėliau to pažeidėjo, nes jeigu pareigūnas sužalos, tai žmogus, kuris kvietėsi pagalbos, jis jos nesulauks. Tai netgi, nu, visada mums tai akcentuoja, kad jeigu jau ir važiuoti įvykį, kad saugiai, nes žmogus kvietėsi tavęs, kad tu atvažiuotum pas jį. Tai ačiū Dievui, dar pas mus tų tokių labai situacijų nėra, bet buvo Kaune aną savaitę. Jeigu negirdėjot, kad irgi kolegos
buvo, kur su peiliu šlaistėsi gatvį vyras, pranešė pareigūnam, pareigūnai atvažiavo, panaudojo tazerį, jis nepaveikė, jis toliau ant pareigūno ėjo su peiliu ir buvo panaudotas ginklas, peršovė koją. Pirma instrukcija į koją šauta, ne? Ne, tokios instrukcijos nėra. Tokios instrukcijos. Ten iš tikrųjų iššovė netgi pareigūnė, kolegė, tai, kaip sakant, labai profesionaliai į koją, vienas šūvis, žmogus suprato ir metė. Amerikoje mes žinom situaciją, kaip būtų suvarytas dvi apkabos. Na, būtų suvarytas dvi apkabos. Tai aišku, džiugu, kad dar to nėra pas mus Lietuvoje, nes nu, žmogus gyvybinai bet kokia atvira neįkainama. Vitalijau, prisiminkim, 14 ar 15 metai, kai laksė tas Igoris, man atrodo, su Kalašnikovu. Kur tu tada buvai? Dirbu. Prisidėjęs tu prie to kažkiek? Ne, aš jau į naktinę pamainą, aš reguliariai jau į naktinę pamainą, aptarnau iškvietimus, be abejo, reagavau į visus kitus pranešimus, tos, kurie susiję būtent ir su tuo Igoriu. Tai buvo didžioji dalis, kurie ieškojo jo, tai buvo žmonės atėję, po pamainų laisvadieniais, nes vis tiek, kad mes Igorio ieškom, tai nereiškia, kad iškvietimų nėra, kad ten Petras su Marytė nesibara, tai to nėra, tai reiškia, buvo paskirstyta, kad tie, kurie eina jau tiesiog į savo naktinę pamainą, jie reaguoja į pranešimus būtent, ką žmonės skambina. Visi likusieji buvo, kaip sakant, išbarstyti būtent tam, tikrinti informaciją, ieškoti to Igorio. O kur viskas pasibaigė? Kažkas buvo nubaustas iš pareigūno už... Net, tai buvo nubaustas būtent tas ekipažas, kuris tą žmogų konvojavo. Bet policija pripažino, kad čia jų buvo klaida, kad jie paliko tą žmogų. Ne, nu tai o kaip čia nepripažinsi? Tai yra faktas, tai yra faktas ir panašiai. Tai žinot, kaip dažnai būna čia, kiekvienoje situacijoje žmogus turėtų, nu, praeiti, vat kaip ir sakau, aš kaip praėjau tą situaciją, aš galėčiau pakomentuoti, kodėl taip įvyko. Tikrai būna dažnai važiuoji su pažeidėjais, ten žmogus gražiai bendrauna, ar ten kažkoks nusikaltėlį, kurį tu turi pervežti. Jis gražiai bendrauna, mandagus, ten kažką pasakoja, ten, kaip sakant, ten pareigūnė, ar galėsiu ten parūkyti, nu, duodit parūkyti, žmogiški faktoriai. Tai jie irgi ten vežė jį iš Švenčionių į Vilnių, nu, matyt, susibendravo to kelionės metu, nes, nu, netilėsi. Ir, kaip sakant, gal tokie mini pasitikėjimai gavo, gal atsipalaidavo ir viskas, kaip sakant, susideda. Daug detalių susideda į tokį dalyką, nes nu, negali su žmogum irgi nebendrauti, atrodo, nu, nesėdėsi ten. Juolat. Bet aš tai galiu įsivaizduoti, ką pajautė tie pareigūnai, kur kada dar buvo tas visas efektas, kad pabėgo nepilno proto žmogus su automatu, ne su šautu, su automatu. Ir ten turbūt meldėsi, kad tik jie nepaleisiu ne vienos kulkos. Nes automatas tai yra kažkas neįtikėtina. Nu jo, aš įsivaizduoju. Kelios sekundės ir pusė autobuso guli. Taip, ir jis autobusu važiavo. Buvo ten tas didelis šurmulys ar labiau išputė žiniasklaidą tavo manimą? Žiūrint kaip, ką tu jūs turit omeny išputę. Nu, tada buvo, kaip čia pasakyti, visi apie tai žinojo, buvo pasakyta, man atrodo, kad sėdim, stengiamas būti savo ten darbuose, jeigu esam ofisuose, namie sėdėm, neišlendam į gatvę, kol šitas nusikaltėlis yra nepagautas. Aš tai labai manau, kad iš tikrųjų čia šitoje vietoje labai puikiai sudirbo žurnalistai. Jie atliko būtent, kaip manau, būtent jų funkciją, nes mes informavom žurnalistus, nu ką policija informuos, tai jie savo kanalus ten turi, Facebook ar panašiai, bet jie informavo visas priemonėm, tai žurnalistus, kurie viską ištransliavo ir labai greitai. Informacija buvo labai tiesiogiai. Visas detalės buvo, kaip sakant, nu, ne detalės, bet informacija perduodama dažnai žurnalistam, jie viską viešindavo, kad žmonės žinotų. Tai va taip turėtų dirbti žurnalistai. Savo, kaip sakant, jie atliko pareigą, informavo visuomenę, kad neikit iš namų, nedarykit to. Tai iš tikrųjų labai, kaip sakant, mes pamatėm va, su šituo atveju, kad aš manau, kad mes pamatėm, kad labai visi gražiai sudirbo. Nu, kaip ir turėtų būti, nes policija pasidalino informaciją, nieks nepasislėpė, policija, kaip sakant, slaptai nedarė, atvirai viską darė, kad taip pripažino klaidas iš karto nuo pat pradžių, kad pas mus pabėgo, padėkit rasti, pastebėsit, praneškit, nesimkit, gaudykit, informuoja, kaip, ką daryti, kur neįti geriau, ko vengti, į ką atkreipti dėmesį, tai aš manau, kad čia tikrai toks mūsų patos nepriklausomybės atvejis toks, nu, parodė tokį galbūt vienybę, būtent netgi. Man tai patiko, kaip iš tikrųjų sudirbo. Pakalbam apie kyšius. Per savo penkmetį ir šiek tiek daugiau metų būnant pareigūnų, faktas, kad turėjai pasiūlymų. Dabar jūs važiuojate automobiliu, patruliniu automobiliu važiuojat, sustabdot žmogų, pasikviečiat pas save,
Pas jūs yra kameros, pas jūs mikrofonai yra. Kiekvienas automobilis tą turi įrangą? Taip, dabar patruliuojant automobilis kiekvienas turi. Keturias kameras ir dar yra toks... Keturias kameras? Jo, ir kai kur būna ir daugiau, šešias, esu matęs ir šešias. Tai 360 filmuoja, viską salone filmuoja. Labai gerai, kaip iš tikrųjų yra kameros. Dėl to, kad tiek palengvina mum darbą, tiek užfiksuoja visas aplinkybės iš, galbūt, iš pažeidėjo tos pusės. Nes vėliau nagrinėjant bylą, tiek pareigūnui, tiek teismui, tai yra žymiai lengviau. Yra veiksmai, nes žinot, kaip dažnai aš padarau, bet ne, aš taip nedariau, ten pareigūnai mane išprovokavo ar panašiai. Tai, darai. Tai kalbant būtent apie kyšius, tai iš tikrųjų negalim neslėpti, kad jų nebuvo. Negalime neslėpti, kad jų ir nėra dabar. Tai yra visi pavieniai tokie atvejai, kur mūsų imuniteto valdyba būtent labai tuo atveju dirba, kaip sakant, bet atėjus man, tarkim, būdavo taip, kad tikrai tų pasiūlymų buvo dažnai tokie, žinot, vienas, kaip sakant, pusė lūpos pasako, ar pareigūnė kažką ten galima, kitas ten jau tiesiog įdeda į dokumentus pinigus ir tau brūka šiai dienai, mūsų visuomenė yra išauklėta. Taigi vėlgi, kaip sakant, policija ir žurnalistai savo padarė darbą. Tą ir turėjo. Nes visi girdėjom apie tos kyšius, visi girdėjom, kad policija sulaikinėjo juos, visi žinom, kad yra imunitetas, kad galima pranešti ir panašiai. Žmonės bijo dėl to, kad o gal mane pagaus. Tai dabar sustabdžius iš tikrųjų mašinas visas, aš jums pasakysiu, kad kažkoks galbūt girtas vairuotojas gali pasiūlyti, bet jis net pinigų neturi vietą. Jis šneka apie, gali jis ir milijoną pasiūlyti, sakys. Jūs paleiskit mane, aš milijoną jums atnešiu. Taip. Bet tai yra tik tai su tais girtais, tokiais dažniausiai neblaiviai žmonėm, nes dabar tikrai žmonės žino, kad Lietuvoje pareigūnai nebepaims pinigų. Už pasiūlymą galima baust. Baudžiat? Tai čia yra baudžimoji byla. Bet ar baudžiat? Taip. Jeigu žmogus įkyriai, tarkim, aš sustabdau jūs vadimą, jūs ten bevairuotę pažymėjimo, ar per raudoną, ar girtas, pareigūnė, nebauskit, duosiu 1000 eurų, paleiskit. Jūs esate įspėtas, kad pas mus filmuoja. Jeigu ten laukia, tai vis tiek mes jūs įspėjam, kad tai yra atsakomybė, bandymas papirkti policijos pareigūnę. Nutraukit savo neteisėtus veiksmus. Jūs toliau, ne pareigūnė, visą meniu išdėsto. 1500. Pareigūnė, paleiskit, duosiu 2000. Pareigūnė, dar pridėsiu malkų ten kupetą, tik paleiskit. Tai suprantat, kai žmogus nebesupranta, tai yra pasiūlymas, tai yra baigtas nusikaltimas. Tavo praktikoje yra tokių dalykų, kur tokiu atveju, kai reikėjo jau baus, nes įkyrus buvo. Taip, taip. Kokia baudžiamoji atsakomybė? Baudžiamoji. Teismas sprendžia, kiek jam yra baudos paskyrima ir ar jis bus teistas, ar pagal laidavimą, ar kažkaip panašiai. Ne policija čia baudžia, policija surenka su prokuroru ir byla į teismą. Klausyk, viena tokia iš įdomesnių dabar temų, labai aktuali, ypač po tokiom sąlygom. Mane turbūt vienintelė situacija, kuri šiek tiek erzina iš Lietuvos, iš policijos būtent darbo, tai chuliganiškas vairavimas. Aš suprantu ir tikrai nenorėčiau, ir tikrai man nepatinka, kai BMW, Mercedes eina skersais, ypač vasarą. Matoma specialiai, kad tai yra daroma. Pogalai žiemą. Jūs kitą nors gyvenime vairavot galų varomą automobilį. Tai yra suprantama, kad visos sistemos įjungtos DS vis vien užneša. Turiu draugą, kuris Kaune buvo nubaustas, metam laiko atimtos teisės, jisai išvažinėjo ir reikėjo iš karto sukti į kairę per 3 juostas ir šiek tiek užnešė užpakalį. Bam, iš karto metams. Nu, iš tikrųjų, aš gal nelabai norėčiau sutikti su tuo, kad užnešė ir nubaudžia, nes mato, tas chuliganiškas vairavimas, tai yra iš chuliganiškų paskatų, negerbiant kitų eismo dalyvių, rodant savo viršenybę ir panašiai išsiskirti iš kitų eismo dalyvių. Tai jeigu jūs važiuojate, tarkim, ar ten, kaip sakant, tas yra posakis, ten biški jūsų galą užneš, ar ten biški net rankinį patraukėt, tai yra ne chuliganiški veiksmai. Bet negali... čia traktuos pareigūnas? Nu, bet tai yra teismai. Yra teismai. Mes... Bet pareigūno žodis visada viršesnis už civilio. Kaip supranta tas viršesnis? Tai yra vėlgi įrodymų rinkimas, tai jeigu automobilį filmavo, tai galbūt vaizdo įrašas buvo. Gal, kaip sakant, liudininkų kažkokie parodymai, gal dar... Bet jeigu nėra pareigūnas, yra aukščiausio patikimumo asmuo. Nu, matot, vėlgi, aš norėčiau tikėti, kad tikrai niekas nėra. Tai paims, vat, aš dabar žinau, kad čia Vadimas filmuoja podcastus, man reikia, vat, žinau, jis važinėjo su BMS, reikia man jį nubausti. Nu, aš netikiu, kad yra tokių žmonių, kad pareigūnų, kad jie tyčia baudžia. Nu, aš nenoriu taip tikėti.
Tikiuosi, tikrai taip nėra, sąžiningai. Bet ir baigiant tą mintį, kad niekas tikrai nenori, žinokit, nubausti, kad jūs važiuosit, biškį duosit gazo ir ten biškį jūsų galas paslys, ar ten 180 užsuks, nu, tai aš tikrai netraktuočiau kaip chuliganiški veiksmai ir tikrai nemanau, kad pas mus taip kolegos baudžia. Bet jeigu jūs važiuosit, ten tarkim, galas varomas ten į vieną pusę galas, į kitą, į trečią, į ketvirtą per juostas, ten dvi ten posūkio nerodo, tai yra chuliganiški veiksmai, tik kas be ko. Bet tas toks užnešimas, jis tikrai nėra chuliganiškas, žinokit. Ir žmonės ir manęs klausė, Vitalijau, kaip ten būtų, jeigu aš važiuosiu, ten mane biškį užneš, nes siunčia ten policijos vaizdo įrašą, kur ten policijos ten ant posūkį irgi yra. Matėt, nu, tai va, tai toks, žinokit, ir visi sako, va, jiem galima, o mūsų va, už tokį dalyką baudžia. Aš visiems sakau, kad tikrai tai nėra chuliganiškas vairavimas, jeigu jūs tai biškį patrauksit rankinį. Nesukelsit, niekam pavojaus, nebus šalia nieko, ir tiesiog biškį. Bet jeigu, kad ir priekis varomas, važiuosiu ten, patrauksiu rankinį vieną pusę, užmesiu vairą, patrauksiu kitą, vėl, ir va taip, ne? Nu, tai jau tyčia darau. Taip. Ir kartoju savo veiksmą. Tai va taip yra chuliganiškas vairavimas. Tai bet kokio atveju, sakau, visada galima skųsti sprendimą. Reikia pažiūrėti, bet reikia objektyvai žiūrėti. Nu, važiavau, okei, vyrai, nu, tikrai dariau taip, ne? Kuris prisipažins tą chuliganišką, už chuliganišką vairavimą, ne? Dėl ko? Metam atėmimas, reiks perlaikyti, bauda prasideda nuo 225 eurų. Tai dideli pinigai, o teisės šiais laikais yra svarbu, nes viešuoju transportu kas nori važiuoti, nelabai kas. Tai siūlau iš tikrųjų visiems pagalvoti apie tai, nes nu, atsakomybė didelė, bet visi tik tai supranta, kai šalia stoja pareigūnas. Ir tada kaltinti gali tik tai save, nes aš dar nu, žinojai, taip, kad žinojai. Keturios vaizdo kameros yra automobilį, kur iš šešios. Tai įrodyti savo nekaltumą, tai turėtų žmogus pavargti. Nes jeigu tai, plus dar yra nežymėti automobiliai, plus yra žmonės, kurie filmuoja dar, kad tarkim, aš dabar nuvažiuosiu kažkur į Valakampius, nufilmuosiu, kaip kiti važinėja, taigi pagal valstybinį numerį, tai savininką bausim. O savininkas turės deklaruoti, kas vairavo tuo metu. Už nepateikimą domenų irgi yra atsakomybė numatyta, suprantam. Tai šiais laikais žmonės tikrai pilietiški ir gali nufilmuoti. O gal policijos pareigūnai atvažiuos į tą pačią aikštelę ir pafilmuos. Va taip, visus. Tai yra priemonių, daug žinokit, ir sakau, paskui tik tai gali save kaltinti. Nu, kalbant apie Valakampius, kol dar, kai buvo patiestas naujas kelias ir dar nebuvo gulinčių policininkų, tai visi žinoma, kas ten dėjosi, bet dažniausiai naktį. Ar dabar ten dedasi? Bet ar buvo nors vienas įvykis graudus? Graudus ne, bet kiek mačiau, kad, nežinau, per kiekvieną žiemą, tai, nežinau, po kelis žmonės savo mašiną sudaužo. Esu pats matęs savo akim, kad tikrai yra ne vienas automobilis sudaužytas. Plius, mato, ten yra gyvenamoji vieta. Ten aplinkui žmonės gyvena. Jūs įsivaizduokit, ten nuvažiuoja 10 žmonių, bet ten susirinka ir dar daugiau. Kokį triukšmą jie ten kelia? Tai aš savo praktikoje turėjau, būtent kalbant apie Valakampius, kad aš atvažiavau, žiūri, ten susirinkusi visą kompaniją jaunimo, aš supratau, kad jie neišvažiuos. Aš išvažiuosiu, jie toliau važiuos. Ir jie, kaip sakant, nu, driftins, o žmonės skambins. Aš padariau gudriau. Išvažiuodamas iš Valakampių, sutikau barstytuvą. Ir nusinčiau barstytuvą, kad nubarstytų visą kelią Valakampių. Išlėjo pirmin atgal, gal 4 kartus pravažiavo, ten buvo asfaltas. Po 10 minučių ten buvo asfaltas, tai visi žino, kad žvengia. Vis laiką dabar pasipylė. Kas naktį dedasi? Dragina žmonės pas mus? Aš esu toks visiškai nenaktinis žmogus. Nepasakyčiau, kad dragina, kaip žiema, tai vis tiek, nu, faktas, kad to yra. Aš pats važiuoju ir nedarbo metu, ir darbo metu pasižiūriu, tai nu, kaip matys pareigūnus, nu, kas tau dragins, bet iš tikrųjų viską būna. Bet turbūt dažniausias atvejis, tai kuo pigesnis automobilis galų varomas ir tuo dažniau jis skersas eina. Nu ne, dabar nebūtinai. Žinokit, jau tokia mada keičiasi, galingesnis automobilis, geresnis, galas varomas, daug BMW automobilių. Aš visada sakau taip, jeigu jūs darot kažkokį tai veiksmą, apgalvokit jį. Ir kad jis nekenktų kažkam kitiem. Apsižiūrėkit aplinkų, nekelkit pavojaus kitiem. Viskas proto ribose. Nu viską galima padaryti proto ribose. Nu kas žiemą nenori biškį paspaus gazą? Ar nepaspaudės pats asmeniškai šią žiemą kažkur, kad užmestų galą? Nu paspaudės. Aš lygiai taip pat esu patraukęs rankinį. Nu, naivu man sakyti, kad to nieks nepadaro. Naivu sakyti, kad žmogus kažkoksai yra, kuris nepadaro pažeidimų. Visi mes padaro, bet aš visada sakau, kad reikia galvoti apie tai. Eini su drauge, matai šalia pešių perėję. Ai, einam čia. Palauk,
Eina per pešių perėją, prie pat, trys žingsnį, pereina per pešių perėją. Pažydimo nepadarė, tri perėjo. Samoningai padarai tą. Ir jeigu tu išsiugdai pat savyje, tai aš manau, kad būtų idealus variantas toksai. Tai sakau, nu, viskas proto rimuose turėtų būti. Klausyk, kalbant apie, apie alkoholį ir neblaivius asmenys vairuojant automobilius, statistika, ten, sakykime, trijų paskutinių metų arba penkerių metų, gerin mes einam ar tokie pat skaičiai? Žinokit, netgi net neįsivaizduoju. Kalbant apie jau tos pačios statistikos, aš labai ir nežinau, nes ne mano darbas atlikinėti, bet remiantis visais skaičiais, kuriuos aš mačiau internete, tai tarkim, kai buvo priimtas įstatymas, kad įpūtus pusantros, virš pusantros promilės yra baudžiama atsakomybė, iki dabar, tai sakant, prieš tai, kai buvo ir iki dabar, tai nepakeitė skaičiai. Ten gal dešimtim, nu gal šimtelis vienas kitas tik tai skyrėsi. Viskas beveik vienodai skalėje. Žmogus atrodo atsakomybė žino, baudžiamoji, ne administracinė, toliau geria, toliau vairuoja. Tai neturi, kaip sakant, nežinau, kiek dabar per visą Lietuvą šiais metais, 18 buvo gal 8 tūkstančiai, įpūtė virš pusantros. Bet... Čia daug ar mažai? Nes, nu, skaičius ir skaičius, bet aš neįsivaizduoju, ar tai daug ar mažai. Nu, žiūrim su Lietuva, kiek yra vairuotojų. Tai aš manau, kad daug. Procentelį reikėtų tada pasižiūrėti. Nu, šiaip daug. Blogai, kad taip yra, nes, sakau, vat, atrodo, kaip ir kalbėjom prieš tai apie prokurorą. Prokuroras, žinodamas atsakomybę, toliau taip daro. Žmogus, žinodamas, kad baudžiamo atsakomybė, irgi taip daro. Tai klausimas, ar lietuvius reikia spausti ir toliau dar bausti, didinti baudas, didinti atsakomybę, ar kažkokias kitas priemonės imtis. Nu, faktas, kad tai turėtų būti nuo vaikystės, nes kiti žmonės sako, ne gyvenime, negaliu sėsti už vairo, net dilaitų išgėręs negaliu ten. O kitas sako, aš, tu žinot, talaus dar išgiriu, pasėdžiu pusę valandos ir važiuoju. Tai vat atsakomybės kaip, nes atrodo, mes mūsų, kaip sakant, valdžia pakėlė atsakomybę, bet visi toliau taip daro. Tai, nežinau, aš tai netgi tokį pasiūlymą, sakyčiau, metam padarom. Jeigu žmogus visiems, kaip sakant, pasakom, kad jeigu įpūs virš pusantros, tai jokia nebauda. Pusę metų į kalėjimą, bet kokiu atveju. Prokuroras, pareigūnas, teisėjas, mokytojas, pagaunam į kalėjimą. Kas tada būtų? Nu, negi vėl viskas taip pat būtų, negi vėl... Ten 4000 žmonių sėdėtų ir nepagalvotų apie tai. Nes jeigu dabar sėdžiu, geriu su vadimu, aš galvoju, aha, važiuosiu. Nu, pagau, sėsiu, pusiai metų į kalėjimą. Maistas prastas, sąlygos prastas sėdėt. Čia antireklama. Fauna šalia manęs irgi ne, ane? Tai, bet, nežinau. Žinau, kad manęs kai klausia, aš nesuprantu, net nežinau, kaip ir atsakyt. Ar reikia baudą didinti, ar atsakomybę, ar ugdymą. Nu, aišku, ugdymas nuo mažens, sakau, bet vat, jeigu padarius tokią drastišką atsakomybę. Nes toks jausmas, žinot, kad, kaip sakant, visi sako, ai, pas mus baudos didelės, ten pareigūnai kalti ir panašiai. Bet kodėl mes tai pažeidinėjom? Kodėl, kaip sakant, jeigu nėra šalia pareigūno, darom nusikaltimus, pažeidimus ten, vat, kaip sakant, vat kodėl? Pareigūnas nemato, aš sakau, visada lyginu su ta pėsčiųjų perėja. Praeinu ne pešiųjų perėjų, nors va, prie pat pešiųjų perėjų. Nu, ar sunku pereiti? Nu, prie pat. Bet dauguma žmonių net nemato, kad pareigūnai gali matyti. Netgi tokių atvejų yra, mes važiuojam su tarnybinė mašina, ten, nu, policijos žymėta. Pravodai, važiuojam kaip Flintstonai, žinai. Važiuoja automobilis, pralenkia policijos automobilį antrą juostą, šneka telefoną. Vadimai, įsivaizduoju, bet netgi tai buvo. Ir tai ne vienas atvejis. Žinok, mes praeitais metais esam buvę Norvegijoje ir mane iš karto prigazino. Sako, jokių būdų ten neviršyk, nes ten A, baudžiamoji atsakomybė ir baudos belenkokios. Ir man atrodo, tenais yra baudos procentalinės. Tai reiškia, jeigu tu uždirbi 1000 eurų, reiškia, tavo procentaliai bus tiek ir tiek. Jeigu tu uždirbi 10 tūkstančių per mėnesį, tai reiškia, procentaliai bus tas pats. Aš manau, kad tai yra vienas iš turbūt protingesnių ir geresnių sprendimų. Įsivaizduok, aš vairuoju 1000 eurų vertės automobilį ir man bauda 100 eurų. 1000 eurų per mėnesį gaunu, 100 eurų bauda. Dešimtadalis. Bičas mėnesį uždirba 10 tūkstančių ir jam irgi 100 eurų būna. Nu, tai ten 100 eurų, tai čia jau pietus turbūt, apie nieką. Bet jeigu jam, sakykime, ir tau tada 10 dalis. Ok, 1000, ok, jau tada pradėtų galvoti. Ir aš manau, kad baudžiamoji atsakomybė plius ugdymas turėtų padaryti, žinai, gerą. Taip, šitas variantas, šitas modelis būtent nuo pajamų iš tikrųjų labai yra geras. Aš nežinau, dėl ko dar pas mus tai jo tokio nėra apsvarstytino, ar čia kažkaip tai labai painu ar panašiai, nežinau. Bet aš irgi manau taip, nes iš tikrųjų, kaip sakant, pas mus lietuvis mentalitetas dar iš tikrųjų žemas. Ir tas, kuris uždirba daugiau, jis iš tikrųjų, kaip sakant,
leidžia savo daugiau. Taip. Yra tokių žmonių, mes visi jas žinom, neįvardinsiu, kurie turi pinigų ir gali alė savo leisti daugiau, bet, kaip sakom, prieš įstatymą visi lygus, tai teisės galima atimti, baudą sumokėti, bet autobusą reiks važinėti. Tai, nu jo, aš už tik tai taip, kad pagal pajamas irgi būtų. Bet vėlgi yra vaikų tėvai, kaip sakant, gyvena iš tėvų, tai ką jis mokės pas jį pajamų? Pajamų nėra, bet jis leidžia suprasti, kad pas jį pajamos aukštos, bet pinigai iš kitur. Nu, arba aš turiu verslą, pavyzdžiui, kaip ir dabar. Aš dirbu, pavyzdžiui, ant minimumo, visą kitą dividendus išsimoku arba reinvestuoju. Ir aš turiu, pavyzdžiui, automobilį 100 tūkstančių, o gaunu aš minimumą. Nu, okei, bauskit, man tai žinai. Tai va. 10 eurų. Grinia, galima dabar. Kažkoks toks modelis turėtų būti, vat aš kažkaip taip. Irgi, nes... Taip pat tie ir kontrabandistai, tarkim, jie irgi važinėja su gerom mašinom, turi gerus namus, bet vat irgi tokia situacija. Bedarbiai. Tai jo, tai čia turėtų mūsų iš tikrųjų institucijos kažkaip tai pasižiūrėti, kodėl ten ant vadimo 3 namai užrašyti ir iš kokių pajamų. Tai... Beje, netikrinkite. Vitalijau, farai. Esi filmavęs vis faruose. Dabar jau nebe. Taip, taip esu. Kiek maždaug epizodų arba kiek laiko, koks laiko tarpas buvo? Žinokit, nežinau, gal plus minus kokių metai, 2, 1.5. Mes ir farose filmuodavomės, ir pagalbos skambutis buvo tokia laida. Tai teko pasifilmuoti. Papasakok apie specifiką tokio darbo. Visi visada klausia paprastą dalyką, ar tai yra suvaidinta, visada sakau, ne. Oi, ne. Tai yra sumontuota. Tai, kad sakant, tai yra epizodas, tarkim, vat mes dabar šnekam su vadimu čia 1-2 ir kažkaip tai biškį suspenduojam tą visą reikalą. Tai sutrumpintas variantas. Tai jeigu situacija yra 20 minučių, tai parodoma, nu, įdomesnė ta dalis. Ir kur jausiai guli su tazeriu? Ne, ir su kontekstu, kad žmogus suprastų, kodėl jis guli su tazeriu. Prašome išlipti, ne, jau su tazeriu, taip, aišku. Taip, nu, tai viskas yra labai realu, ten tik sutrumpintas variantas, apkarpytas, kaip sakant, išmeta epizodus, kurių, nu, gal ir nereikia. Kai kurių negalima parodyti dėl tam tikrų dalykų. Vienas automobilis, jūs, pavyzdžiui, dviese važiuojat su savo porinku. Kiek, kokia yra filmavimo grupė? Dviese? Vienas. Visada dažniausiai būdavo vienas žmogus, kuris filmuoja mūsų darbą. Yra mikrofonas prisektas, jis su viena kamera, mes su mikrofonu ir viskas. Kamera tokia? Ne, to tokia sportinė. O tokia, tokio dydžio. Tokia sportinė. Nu jo, su jo galima lakstyti, žinokit. Pas mūsų operatoriai buvo tokie... šustri, tikrai, žinokit, ir padėdavo netgi sulaikyti kitą kartą, tai vis tiek trysit dirbi, tai mes tikrai turėdavom tokį šustrą vieną, tai man labai patikdavo su juo, dėl to, kad jisai ne tik filmuodavo, o jis ir padėdavo darbą, žinokit, dirbti. Bet ar jisai turi, ne tik galimybę, bet teisę padėti? Kiekvienas žmogus gali padėti. Bet dabar jūs matot, pareigūnas vyjasi ten kažkokį tai ten žmogelį ir pareigūnas rėkia. Laikykit, stabdykit jį, nu padėtumėt, nu, vat, ar ten ranka ar padnoškį esam matę visokių ten, kaip sakė, ant tų video, kai ten kojo pakišė ir ten... Policininkui. Ne, ne. Policininkui. Bet pažeidėjo ir ten, kaip sakant, nugriūna teko ir man iš tikrųjų vieną kartą irgi vytis pažeidėjo, tai padėjo žmonės sulaikyti iš tikrųjų iš karto, vyrukai puolė, žinokit, ten parsigriovė, tai spėjau pribėgti, tai gerai, kad netoli buvau. Padėjo, iš kartų malačiai. Papasakok įdomiausią atvejį iš farų filmavimo. Iš farų, žinokit, nežinau, žmonės visada klausia, man tai sunku atsakinėti tos tokius, kas labiausiai. Nu, dažniausiai turbūt būtiniai kokie nors konfliktai. Ne, būtiniai konfliktai neįdomu, žinokit, dėl to, kad yra... Nu, arba į bendrabutį iškvietimas. Nu, aš negaliu pamiršti to legendinio, kur iškviečia, sakau, bendrabutį ten tūsina Hebra. Nu, ir atvažiuoja ten jaunuolis, išlenda, tu atsakingas, jo, nu, ir ten jau klausia, sako, viskas. Nu, ir jis atsisuka ir ten kiek smarė, sako, dabar, tipo, painat iš čia. Aš to niekada nepainat iš čia. Bėgit iš čia visi, ja. Su Faris esam tokį irgi legendinį klipą nufilmavę, kaip žiemą padėjom, sustabdėm vairuotoją, stumė, beteisiai buvo. Ir paskui, kol mes rašėm protokolą, pusės mašino įsikrovė akumuliatorius, paskui dar padėjom stumti, tai iš tikrųjų, nematėt vadimai, aš jums parodysiu, gal išėjus galimybę pademonstruoti iš tikrųjų, nes ten toks labai jokingas, labai daug peržiūrų susilaukęs video, tai toks vienas jokingesnių, o visi kiti tai tokie, nu, žinok, būna... Nu, tarkim, sustabdai irgi ten atvažiavo iš kažkokios Marijampolės vyras po koncerto, išgėręs, ir mes čia jį sustabdėm, ir jis toks išlipo iš mašinos išgėręs. Nu, nieko savo pasiūrėjau, čia dangoraižiai Vilniuje, va taip ir žiūrė, žinai. O ten latosi dangoraižiai aplinkui. Tai, nu, visokių tokių juokingų būna situacijų, bet
nepasijuoksi dažnai. Sudėtingas darbas ar ne, filmuotis? Sudėtingas. Nu, filmu... darbas ar filmuotis? Ta prasme, laidoj. Atlikti pareigą ir dar plus kaip prikabintas mikrofonas. Nu, matot, mikrofonas. Kaip sakant, tie pirmi gal kartai tokie, žinot, vis tiek ir šnekėjimas ir panašiai, turi galvoti, ką pašnekėt. Bet tai yra ir pliusas, dėl to, kad tiek žmogus mato, kad tave filmuoja, tiek pats jauti ribas ir kitas žmogus jaučia ribas. Jeigu keiksiesi, priešinsiesi, nevykdysi reikalavimų ir panašiai, visi veiksmai tavo nufilmuoti. Man nereikia įsijungti kameros, laikyti telefoną, kad kažkokie veiksmai būtų nufilmuota. Stovi trečias žmogus, kuris tai filmuoja ir automatiškai, žinokit, yra, kaip sakant, tas ta riba. Tiek iš mūsų pusės, tiek ir iš jo. Kad visi žinom, kad filmuoja, tai pažiūrėjai atsakyk, elgis kultūringai. Tai palengvindavo iš tikrųjų. Didžiąją dalį palengvinto darbo, nes būdavo ir užfiksuoti ir veiksmai, žinokit, visi tokie. Ir paskui tie įrašai irgi keliaudavo ir prie bylų, tai nu, nebesisuks jau nieko. Tai. Pas mus ir nešiojimas kameros yra, žinokit, prie lemenių. Tai jeigu kada atkreipsi dėmesį pas pareigūnus, pasižiūrėkit, nes nu, kiti mato tik tai pareigūną ir ginklą daugiau nemato. Kad kamera, kad gali būti visada filmuojami mūsų pokalbiai. Kituose rajonuose visada informuoja, kad sustabdytas, tarkim, čia mūsų pokalbis yra įrašomas, tai kad, nu, pasirinkti tą barjerą, nes tų konfliktų, matot, kaip sakant, iš tos pusės paskui bus ir, ne, ir kur teisybę rasti. Nu, sunku rasti, aš kaip sakau, labai kaip yra medžiaga, ar garso, ar vaizdo įrašas, tai tas, kuris nagrinės medžiagą, tai tas sakys, va, prašau, visi įrodymai yra. Klausyk, Dariu, man visada buvo smasu, patogus tie batai jūsų didžiuliai? Matau, tą žiemą, vasarą, blemba, tokie batai, blin. Tokie patys kaip šitie, beveik mano. Eik tu. Taip, dabar naujus darė. Dabar pas mus nauja uniforma, jūs nematėt? Mačiau, kad darė. Audimas padarė, ar kas? Žinokit, nežinau kas. Dalį liktai jie darė, dalį kažkas kitas, bet iš tikrųjų patogiai. Batukai tikrai yra patogus, tikrai neto... Tikrai, nu, gal biškit tas kulniukas iki čia, bet labai, labai fainai, labai smagus, labai gražus. Kokybiški, kelnės labai gražios kokybiškos, tai man labai, aš labai patenkintas iš tikrųjų nauja uniforma. Seniau buvo batai tokie, nebuvo sunku, žinokit. Nu, aplamai, nu, su kerzais nėra lengva vaikščioti, nu, tai va. Nėra lengva ir bėgioti. Būtent. Tai, tarkim, ir dar vasara. Vasara, 30. Bet turim ir batukus. Turim ir batelius tokius, bet, kaip sakau, va, dabar tas variantas, tai jisai bus toks žiemą vasarą. Žiemą aš dar... Dabar mano atostogos, mokslo atostogos, tai nebuvo galimybė dar prie šalčių patikrinti man tų batų. Bet kas liečia uniformą, tai tikrai dabar nauja uniforma yra super. Jeigu turėtum galimybę pasirinkti kokią nors šalį, kur norėtum papraktikuoti, sakykime, atlikti praktiką iš kaip policijos pareigūnas, kurią norėtum pasirinkti? Be abejo, Amerika. Be sąlygiškai, tik Amerika. Bet blemba, ten, žinok, man taip dviejopai viskas atrodo. Ten atrodo, iš vienos pusės mums sako, bent jau žiniasklaida, kur sako, vieno nurodymo nesilaikai policininko jau gali būti sušaudytas, kiti sako, mes kada buvom nuvykę, kalbėjomės, tai sako, nieko ten tokio ypatingo, sako, čia yra labiau išpūstas burbulas ir nesuprasė, kaip tai yra. Nu, aš tai galvoju, kad vis tiek, jeigu aš tą praktiką atlikčiau, tai man papasakos taip, kaip būtų tenais. Įsiklausinėčiau, nežinau, ar ten priklauso nuo valstijos, vieno ar kitoj, ar tie įstatymai skiriasi. Bet iš tikrųjų, ten jau darbas ganėtinai yra pavojingas. Nu, aplamai, vyro pavojus, tarkim, pagal genus, pagal vyrišką tą tokį elgesį, man patinka. Man patinka, kur pavojus kažkaip atrodo... pradeda smegenys veikti, nu, mano dar ir darbas toksai, aš to visą gyvenimą norėjau. Tai man yra toks adrenalinas, kaip išmastyti tą situaciją, kaip ją įveikti, kaip įgyveninti misiją, kaip va, žaidi žaidimą, tu nori ją įveikti, tai taip pat ir darbę, kaip padaryti, kad būtų viskas gerai. Tai tikrai labai norėčiau, aišku, ten sakau, pas jos labai pavojinga, daug ten iš tikrųjų pareigūnų, pas jos labai daug žūsta pareigūnų, bet manau, kad tai praktika būtų, tai nerealiai. Dėl to, kad, nu, gal ir negrįžčiau po tokios praktikos, bet norėčiau. Pas juos bent jau labai jaučiama ir ištransliuojama pagarba policininkui. Kaip yra Lietuvoje? Žinokit, vat, iš tikrųjų, jo, aš iš tikrųjų tu turiu sekėjų ir Instagram ir Facebook'e. Tikrai bendraunu daug su užsieniečiais gyvenančiais Lietuvoje. Netgi man ir atsinčia, kad, tarkim, kažko, tai, nu, tiesiog draugiškai susibendraunu. Tadas visada atsinčia iš Norvegijos lašišos. Tadai, daug klausimų gaunu iš užsienio, iš tikrųjų. Tai...
ir iš Amerikos pačios netgi turiu, dabar netgi laukiu dar irgi tokios vienos nuotraukos. Yra, tarkim, Amerikoje yra kavinukė tokia, kur pareigūnus vaišina tiek spurgom, tiek kava. Nu, pareigūnas be spurgos, koks pareigūnas. Bet čia nespurga esmė, čia pats žestas pats yra labai smagus, kad požiūris. Požiūris į pareigūną. Ir dar esu klausęs ne vieną video įrašą, kaip patys pareigūnai pasakoja, tai žmonės sveikinasi. Žmonės arba tą vaišina. Aš žinot, labai paprastai klausiu, ar Vadimai esat pasisveikinęs pirmas su pareigūnu gatvėj? Va. Ir visi nori ko? Nori, kad pareigūnai būtų mandagus, geri ir panašiai. O mes ką padarėm, kad būtumėm mandagesni? Aš visada sakau savo pažįstami, pamėginkit pasisveikinti su pareigūnais. Gerai, ten mane daugiau kas žino mažiau, bet pasisveikina. O jeigu mes su visais pradėsim sveikintis? Aš taip asmeniškai tai labai norėčiau to tokio vakarietiško požiūrio, kad pas mus būtų valstybė, kad vat, jeigu mes pradėsim visi, visą visuomenę gerbti pareigūnus, pareigūnai tikrai mes matom visi, kad yra pasikeitę šiai dienai. Tikrai, čia, tas, tikrai taip, bent jau didmiešiuose. Taip, tai pareigūnai pasikeitė, o visuomenė nenori keistis. Tai jeigu mes visi, pamėginkit ir visi, tiesiog pasisveikinti su pareigūnais, pamatysit kažkur tai degalinį kavą perką ar panašiai, pasisveikinkit ir pažiūrėsit reakciją. Gal ten vienus, kaip sakant, nesupras jūs ar panašiai, bet jeigu mes eisim visi link to, tai bus vėliau norma ir bus toks vakarietiškas požiūris ir visi bus, kaip sakant, draugai. Žinai, kaip sakoma, ko šipsaisi, nu, tipo, gal durnas, tai gal ir aš tu šipsenas sakysiu, sveiki pareigūnių, čia gal parūkės, blem, patik čia, jokauju. Bet žinot, kaip gatvėje, pažiūrėjai, eina žmogus ir mes matom, kad jis eina šišėpęs. Nu, kartais gražu pažiūrėt, eina ir nesuprasi, ko jis šišėpęs. Tai vat aš linkiu prie to, kuo mes prie teigiamų žmonių būsim arčiau, tuo būsim teigiamesni patys. Čia yra visų 100%, žinokit. Tikrai. Tai sakau, jeigu tą variantą, pamėginsit vadimą į šitą? Mes kažtegą, žinau, kokį nors galime Instagram'e paleisti, pasisveikinti su pareigūnu. Blem, buvo tikrai įdomu. Koks grįžtamasis ryšys būtų? Tai va, aš apie tą grįžtamą ryšį ir visada nori, kad jisai būtų, tarkim, žinot, aš, tarkim, sakau, aš, tarkim, Instagram'e paleidžiu per dieną, sakau, pamatysit policijos mašiną, nufotinkit, parašykit miestą ir man atsiųskit. Tai, tarkim, 50 nuotraukų per dieną sulaukiu. Rimtai? Taip. Tai va tas, suprantat, yra grįžtamasis ryšys, kuris veikia, kuris man, kaip vat, pareigūnai, kuris tar ir socialiniuose tinkluose, kaip sakant, gyvena, aš gaunu tą grįžtamą ryšį ir aš stengiuosi tada judėti dėl jų tik tai, žinokit. Nes, nu, aš parodau tą darbą iš arčiau, supažindinu, kaip sakant, stengiuosi, kad visi labiau susidraugautumėm ir tas veikia, žinokit. Tikrai veikia, tarkim, netgi, vat, nesenai mes su kolega darėm laivą, tiesiog nedarbo metu darėm laivą ir sakom, mes dabar važiuojam prie forumo, važiuojam į panoramą ir atvažiavo pas mus sveikinosi žmonės vėliau, žinokit. Tai va čia yra grįžtamasis ryšys, kaip žmonės nebijo, žinot, nebijo, o draugauna visi išiešėpė būna ir va čia yra labai gerai. Nes tu savas, suprantai, tu esi savas, dėl to. Tu esi toks pat kaip aš, toks pat kaip tai jisai. Mes visi tokie patys, supranta, taip, nu, aš kaip sakau, nereikia tų kaukių tenais. Nereikia, kad ten kažkas tai daugiau uždirba ar ten gražesnė mašina. Visi mes esam paprasti, bet, nu, visi nori, kad su mumis elgtųsi kaip su karaliais, gerai ir panašiai, bet aš eisiu nuosiu užrietęs ir ką aš čia iš jo tokie sveikinatės, nesisveikinsiu aš ir panašiai. Paprastam reikia būti. Mesgi visi mėgstam paprastumą, visi myli paprastumą. O koks paprastas ten mielas, šiltas, tai jeigu mes visi taip darysim, tai bus labai gerai. Bet su hashtagu čia gera mintis, su kažką tokio, bet kaip ją įgyvendinti? Aš galvoju gal tiesiog selfie padaryti ir su šypsena. Su policininku? Jo, jo. Nu, tarkim... Neužknės žmonės? Klausyk, nu, pas mane nemažai sekėjų. Tu dar savosius pajungsi, tai už, galim užknėsti? Nežinau, policininkus ar neužknės, mes iš tikrųjų, bet kas liečia toje, mes visada iš tikrųjų labai atkreipim dėmesį, kaip su mums šiltai bendrauna. Nes mūsų darbas toksai iš tikrųjų įvairus, kad mes matom daug tokių žmonių neigimų, daug tų konfliktų. Ir kaip vėliau būna kažkoksai žmogus prieina, labą dieną ten pareigūnė, kaip jūs, kaip sekasi, kaip čia gyvenat, kaip čia tarnyba. Tai tu net pagalvoji, nu kaip faina, kad žmogus prieina prie tavęs. Man tikrai asmeniškai labai patinka ir su kolegom pašnekam, tai nu, keista, kad žmogus taip nebijoja, atėjo šiltai, paklausė ir panašiai. Tai tikrai mes laukiam to šilto bendravimo, mes tai jo norim, kad jisai būtų, mes tai deklaruojam, kad mes norim. Ir aš tikiuosi, kad tikrai su laiku, ar aš dar dirbsiu, kaip sakant, ar dar čia po 20 metų, kad tikrai tai tas bus. Nes nu, baigėsi tie laikai, kaip ten mes matėm pareigūnas eina su rūgės, mes ten, kaip sakant, bijom
prieiti, praeiti netgi šalimais, tai jeigu mes eisim, mes jeigu gerbsim savo valstybės pareigūnus, tai pasisveikimsim ir panašiai. Bet be abejo, vėlgi, čia, kaip sakant, tas gerbimas reikia prisimti ir atsakomybę. Jeigu pažydžiau, man surašė pareigūnas protokolą, tai vien tik su šypsena mes neatsipirksim ir gražių žodžių. Pažydžiu, atsakyk, bet nepyk. Sik, nu tai davai, taip ir paleidžiu. Padarom nuotrauką ir paleidžiam su hashtagu foto su policininku. Foto su pareigūnu. Kaip jums aš patrėjau. Manau, kad tikrai galima kažką pagalvoti su šito reikalu. Darom nuotrauką su pareigūnu ir hashtagą Instagram'e naudojam foto su pareigūnu. Įdomu, kiek po to susieksim, pasižiūrėsim, kiek žmonių surado tavo kolegas, kiek žmonių surado Vitalį ir su juo nusifotkino. Nu, iš tikrųjų jo, tai čia kažką dar pagalvok, parašyk su šita mintim, bet tikrai jinai tokia mintis gerai. Vitalijau, pačiai pabaigai. Įsivaizduok situaciją, stovi labai didelį aikštėjį, krūva žmonių, tiesiog 10 000 žmonių, visi, žinai, žiūri į tave, kažką tu jiems pasakysi, plus daug, daug kamerų, visos kameros nukreiptos į tave ir tokia yra fantastinė galimybė kiekvienam pasaulio žmogui ištransliuoti būtent tave. Ką tu visiems pasaulio žmonėms pasakytum? Jeigu tas transliavimas tikrai, tikrai pavyktų ir jeigu jisai veiktų žmogų, tai... Nežinau, tiesiog mylėkit ir būkit mylimi, nes nu, man ta šiluma, ta meilė, manau, kad jinai iš tikrųjų labai daug ką gyvenime duoda. Tai aš ne vieną kartą šiam pasakiau, kad jeigu mes būnam prie geros aplinkos, būnam ir geresni, bet tai galbūt tiesiog iš patirties, dėl to, kad nu, tai pabrėžiu daug kartų, nes aš esu tikrai iš tos patirties, nes dalinuosi ją ir norėčiau, kad tai būtų. Tai... Gal nestavėčiau. Klausyk, man labai malonu, kad aš matau laimingą žmogų, besišypsantį žmogų ir žmogų, kuris mano manimu turėtų tapti, jeigu dar daugiau spausi gerąją prasme, tai tapsi dideliu autoritetu ir tavo žmonių sekančių tave skaičius turėtų didėti ir turbūt 10 kartų turėtų būti didesnis. Matot, Vadimai, aš nesiekiu to sėkimumo. Niekada nesiekiau jo, ten, kaip sakant, tų followerių, Instagram'e ir panašiai, galbūt kiti galvoja, kad va, aš jie sėkiu, aš keliu. Aš mėgstu dalintis. Vitalija, turi priimti atsakomybę, čia žinok, tu esi lyderis, tu esi autoritetas žmonėm, daugelis į tave žiūri ir dar daugiau žmonių sužinos apie tave ir po šio video, ir dar ateityje. Čia tiesiog reikia priimti, čia yra tokia duoklė, sakykime. Nu taip yra. Tu greitai gauni autoritetą, čia tiesiog reikia priimti. Aš praeitais metais bandžiau to atsikratyti, bet irgi. Tai jo, matot, kai tu mėgsti dalintis, tai, kaip sakant, man ir patinka pasidalinti. Pasidalinti kažką, pertikti kitiem, papasakoti į savo nuomonės, nes aš nemėgstu pasakoti žmonėm, dalintis patirtim tiem, kur aš nesu praėjęs. Jeigu aš nesu, aš tada savęs stabdau, aš negaliu to papasakoti. Aš negaliu to padėti. Nu, bandau, bet negaliu padėti 100% dėl to, kad aš ten nebuvau, nepatyriau to. Bet per tiek metų aš daug patirties turiu, mano darbas labai daug patirties, aš savo darbę subrendau kaip asmuo, kaip asmenybė, iš tikrųjų, tai labai dėkinga šitam darbui, iš tikrųjų, kaip būtų, tai kiekvienam darbė būna ir šilto, ir šalto, ir blogo, ir neblogo, bet čia kaip asmuo aš subrendau, tikrai. Ačiū labai už laiką, foto su pareigūnu. Nu ką, po galais, beveik 2 valandos, jeigu aš neklystu, prabėgu turbūt akimirksniu tiesiog. Draugai, dar kartą priminu, jeigu jums patinka mano kanalas, būtinai prenumeruokite jį, spauskite subscribe mygtuką arba prenumeruoti, jeigu pas jūs lietuviškas yra YouTube'as, būtinai paspauskite like šitam video ir pakomentuokite. Ar jums patiko šitas video ir ką dar iš svečių norėtumėt pamatyti, kad aš jį pakalbinčiau Zizas Podcast laidose. Ačiū už tai, kad žiūrėjot, laikas ir iki susimatymo.